Šį kartą kažkaip oficialiau pradedam, nes kiek praeitus podcastus teko stebėti, tai toksai būna, kad šnega, čia kažkas vyksta ir tada, nu mes jau liktais pradėjom. Pareiškiai suvažiuoja. Ja, tai dabar oficialesnė pradžia, tai galiu šito padaryt. Ir ką, šiandien labai džiaugiuosi. Nes svečiuose turim Einių Žiuką. Malonu. Malonu. Tikriausiai ekstremalaus sporto atstovam, nariam, visos kultūros veikėjam nereikia per daug Einius pristatinėti, bet šiaip galiu pasakyti, kad Einius tikriausiai yra vienas tokių aktyviausių Lietuvoje skeitų kultūros kaip žinutės nešėjų. Tiesiog promotinį per visur, skeitai yra tavo gyvenimas ir šiandien norėčiau būtent ir pakalbėti, kaip iš tavo perspektyvos viskas atrodo ir kaip viskas taip susiklosti iš viso, kad tu, žinai, atsidūrėjai tokioj pozicijoj, kokioj dabar esi. Tai gal pradžiai galim pradėti nuo pačios pradžios, tai man įdomu išgirsti, koks buvo tas pirmas tavo susitikimas su skeitais ir nuo ko viskas iš jūs prasidėjo? Na, tas toks pats pirmas prisiminimas, ką aš apskritai per riedlentės pagalvojus apie skeitus galiu prisiminti. Tai buvo Ruduo, mano Žvėryno mikrorajonas. Turėjau tokį draugą Toliką iš rajono ir jisai turėjo tokią sovietinę rūlą, pačią paprasčiausią. Ir pamenu, jis ten ją pasiėmęs, žinai, kaip vaikai viską norėdavo išbandyti, viską pasižiūrėti, kas čia kur kaip veikia. Atsimenu, jis tą rūlą pasiėmė ir buvo toks dvigubas nuožiavimo, 6 laiptai ir šalia 2 šitie dviračių nuožiavimo. Jis nesibėgėjo, pralėkė, tai pamenu, pirmą kartą tada pamačiau, kaip kažkas suskeitė, tikrai prasilė, kad toks buvo, wow, čia yra kieta, čia yra faina. Bet tada dar to kažkokio va tokio nevyko, kad mane pilnai įtrauktų, aš pamaniau, tai yra cool. Po kiek laiko, atsimenu jau su šitą istoriją pasakas, turėjau 10 litų iš kažkur aš tenai kišeniai ir va tas draugas sako, abliamba, gerai būtų man tas 10 litų turėti. Ir sugalvojo, susirado tą savo skeitą, po kurio laiko gulėjo jo sandėlį, dar ten prieš mano akis ratus užkalė, žodžiu, pardavo man tą skeitą. Tai kažkiek pasivažinėdavau, tada dar sekė, galvojau, jau reikia čia ir pašokti, išmok dar kažką, nors nežinau, kaip tai daroma. Tai paskui sekė kažkoks ten skeitas iš Maximos, kurių buvo ir galai tokie lenkti, bet dar kažko tokio, kas tikrai trauktų, nebuvo. Yes. Kai buvo kokie 12 metų, tai pamenu, kad pamačiau pirmą skateparką ant akalnį, tos didelės geležinės rampos, kurios daug iki šių laikų pašilaičiuose stovėjo, tai visiškai nemirtingos rampos, nežinau, kur dabar jos nukeliavo. Mačiau su kranais kažkur iškeliavo, dar lyg pilaitai. Girdėjau pilaitai tarnaus, tai va. Tai va tos legendinės rampos man tikrai daug reiškia, va jos labai sužavėjo. Pamenu, pamačiau tą skateparką, jau turėjau kažkai ten maksiminį skeitą, nuvažiuodavau ten per visą miestą, bandydavau kampelį nedrąsiai, aišku, netoks kaip dabar jaunimas drąsus buvau, ten nežinai, kaip pelytės po truputėlį sidrąsiai. Šitą irgi atsimenu, kad skateparką pirmą kartą, kai atvarau, tai toks buvo, atsargiai, žinai. Bet kas tam skateparkiai buvo anksčiau už tave atrodė labai kietas, labai atsargiai tai žiūrėjai, va. Ir dar labai gerai atsimenu, kad buvo tokia diena, kaip mano vyresnis 5 metais brolis su draugais ėjo į Žalgirio stadioną, regis labas reklamą filmuotis ir aš kaip mažas irgi norėjau viską daryti, ką brolis daro. Ir sakiau, mama, irgi noriu, o mama šiaip sako, ai, ten masovkė kažką masuoti, filmavimas, ne, tu neik, tu dar mažas, ten brolis didelis eina. Žiauriai užpikau, užsidegiau, kad būtinai man ten reikia eiti, ten dar sakė, picos nemokamas duos, wow, žinai. Ir aš kažkaip ant mažu špikau, galvoju, ir eina visi čia, žinai, išėjau savo jau rajone ir ten mane toks vaikas mokyklos pasijo, sako, einau, girdėjau, sako, važinėjai su skeitu, ne, sako, jo. Sako, man draugas irgi važinėjo varom, jis nori tokį ką parodyti. Nu, varė ir ten dar kitas, toks baisiai kietas, 2 klasėm vyresnis vaikas, žiūriu, irgi skeitų važinėjo. Aš, wow, sako, ką mokė? Sako, nu, beveik kickflipą. Jis sako, aš irgi beveik kickflipą moku. Ir va tada kažkaip prasidėjo, kai jau turėjau kaiminystėj bendraminti ir kiekvieną dieną ten varydom. Ir va, na, tada jau tikrai kelio atgal nebuvo. O tai man įdomu. Sorry, biškai pertrauksiu, o kiek tu metų jau skaitini? Dabar jau kokio 18 metų turiu omenyvą nuo to momento,
kai man buvo 12, ir kai pradėjau kiekvieną dieną važinėti. Mm. Štaip sąžiningai skaičiuoju nuo tada. O va, kur dar prieš tais tom rūlom važinėdavau, bandydavau, tai neskaičiuoju. Daug. 18 metų yra didžioji dalis gyvenimo. Riedlenčių pilnametystė. Tikrai daug. Grinai. Tikrai daug įvairių etapų buvo. Bet... A, tai man įdomu, kai tu pradėjai skaitinti, jau buvo kažkas sinas, kažkokie vyresni skateriai, kurie jau tenais, nu, bent jau biški prasilaužę būtų. Ar jūs tokie buvo tie pradininkai, kurie pradėjo rimtai tą daryti? Ne, pradininkai nebuvom, va būtent tų triukinių riedlenčių. Prieš tai buvo, ten yra tie visi legendiniai klipsai, kur Panevėžio riedlentininkai, ten 96 metų ir kur su rūlom laksto, tai ten, nu, kitoks skateboardingas, bet irgi skateboardingas, bet būtent tai, ką mes darom, šitie triukų skeitai, tai mes ko gero galbuom jau kokią antrą kartą. Prieš mus jau buvo Dima, Zoja, Flipperis, Gedvilas, visi šitie legendiniai. Tai jie buvo, kai mes pradėjom važinėti, kaip minėjau, pradėjau rajone važinėti, bet kaip pirmą kartą įsidrasinau naitę į Kudirkos aikštę katedrą, tai tada jau jie buvo mūsų devai, mūsų profai, jie jau kokius, nežinau, 3 metus gal važinėjau, mokėjo ten kiek flipus, borslaidus buvo ten, ateidavai ir, nu, tu ten buvo, devai jie buvo, profukais vadindavom. Įsivizduoju. Tai va. O lengvai priėmė jūs, ar reikėjo išsikovoti poziciją pasaulio? Matai dabar, kai tas skecinas buvo šiek tiek Lietuvoje toks susitraukęs, tai mes dabar visus vaikus taip šiltai priimam, jūs tik važinėkit, jūs tik darykit, mokyklos yra, visi taip nori bendrauja, o tada buvom tokie pati žemiausia grandis, manau. Sunku dabar pasakyti, žinai, 18 metų, bet man atrodo, biški tokie nosių žiūrėtė buvo, vaikai, jūs čia traukitės, ką jūs čia nori, tai tikrai turėjom išsikovoti, žinai, per sunku darbą įrodyti, kad mes tikrai važinėjom, kad mes čia ne šiaip malome, žinai, maišomės. Yeah. Tai buvo sunku, žinai, po truputėlį. Puikiai suprantu tave, nes iš tikrųjų Klaipėdoj, kai pradėjau raidinti situaciją, visiškai tokia pati buvo, žiūrėdavo, kad maždaug, ko tu čia atvarėjai, žinai, nesimaišy geriau. Ir iš tikrųjų, net žiūrint su dabartiniais laikais ir kaip dabar vaikai skate parke jaučias, nu, naujokai visiškai pirmą kartą atvarė, tai yra kaip diena ir naktis visiškai. Būtent, apie ką ir kalbu. Aš tai ten laukdavau, kol visi išvažiuos, kad galėčiau pavažinėti, pabandyti ten niekam nežiūrint ir kad netrukdyčiau niekam, tik tai nedaug dievę tam pasimaišyti kokiam nors, kuris jau ten seniai važinėja. Bet žiūrų, kas pasikeitė, o dabar atvarai, dabar prasme, dėdė, žinai, 30 metų, tokie apipliai tenai. E, tu, moki flipą, ką tu, žinai, tu galvoji, pleba, nu, gal taip glaudžiai ir neturėtų jau būti, gal čia jau ir nebegerai kažkaip. Nu, ja, šiaip tas respektas, nu, jis turėtų būti kažkoks, taip, nes jo, ja, šis nebelikė yra šiuo metu, nu, kaip, bent jau kol irgi. Seniau buvo taip, kad ateina naujas žmogus į sieną, jisai turi išsikovoti tą vietą, kažkaip ar ten pradėti gerai varyti labai, arba šiaip maladės būt, žinai. O dabar atvirkščiai yra, kad turim mes tiem vaikam tipo kažkur statusą gauti vaikų akise. Turim kad tos vaikus įtraukti ir kad įrodytume, kad čia verta pradėti mūsų šitos dalykus daryti. Ja, nu ir apskritai, kad ten skate parke netgi gerbtų, žinai, tu ten varai dideliu greičiu ir tas vaikas ten, nu, jam nesvarbu yra, bet kai jau pamato, kad čia, nu, čia rimti bairiai, tada jau toks, žinai, atsargiau biški pradeda žiūrėti, kažkaip. Nu, tas jo, yra ir va kartais įdomu, kas pasikeitė, žinai, gal kie insta, kai tu matai, ką tie žmonės ten kiekvieną dieną daro, gal tu, žinai, jos jau jauties toks glaudžiai pažįstantis, sunku pasakyti. Bet... Jo, nu ir pažiūrė, šiaip auklėjimas, manau, šiek tiek kitoks yra, vis tiek tos vaikus dabar tokius drąsesnius auklė tėvai, tai, visai kitokią metodiką, daug kas jau ir knygas kažkokias pasiskaitė auklėjimo ir panašiai, ir patys daug visko išbandė, ko seniau gal. Vat mūsų kartos tėvam nepavykdavo padaryti, žinai, išbandyti naujų sportų, kažkokių nematyti ir panašiai. Tai dabar tėvai kaip tiesiog iš savęs tokie, žinai, drąsesni ir jie mažiau turi tų kompleksų kažkokių ir tiesiog daro dalykus. Taip. Jo, geras šitas. O vat vis tiek kažkada įvyko toksai lūžis, kur supratai, kad čia jau viskas yra skeitai, yra skeitai, čia mano gyvenimas ir kaip manai, kas iššaukė tą tokį lūžį, nes nu, pats minėjai, kad tau nuo pradžių nebuvo to tokio susižavėjimo milžiniško. Taip. Aš tai, pavyzdžiui, neturėdamas darbo maikso, aš jau galvojau, kaip man tai daryti kiekvieną dieną ir nu, net neraidinęs dar, žinai. Ir toks, kai jau pradėjau važinėti, man iš karto buvo tas, kad čia viskas, jau čia aš šitą darysiu, tai forever, žinai. Taip. Tai vat įdomu, kas tokį iššaukė tą lūžį, kad tu pagalvoji, šitą aš noriu daryti.
Aš manau, buvo tai tiesiog buvo tas, kai aš pajutau, ką reiškia turėti draugų, kurie irgi taip pat skeitus mato kaip tu, ką reiškia važinėti jau nebe vienam, žinai. Ir manau, tas bendruomeniškumo jausmas ir iki šiol manau, kad labai svarbu yra turėti kažkokią savo hebrą, susibūrti savo kažkokį ratą. Tik tada pilnai gali pajausti tą vaibą. Aišku, visokių žmonių būna. Yra ir pasaulinių ten profų žvaigždžių, kurie ten vieni užsidarė, važinėja. Tai labai vaikai. Bet man, manau, buvo tas, kai suradau draugus, su kuriais kiekvieną dieną aptarinėdavom, važinėdavom, video žiūrėdavom, tada jau pajutai, kad tu ne vienas, kad full on. Ko gero, da. Aišku, paskui įvairių etapų vėliau sekė, kai jau kiti dalykai atsirado, skeitose ir taip toliau. Taip. Bet tas pirmas, ko gero, toks buvo, kur pastumėjo, kur jau tikrai ugnis užsidegė. Čia turbūt tas ir yra tų sportų grožis, kad kiekvienas gali labai per savo prizmę pažiūrėti ir kiekvienas pasiema tai, kas jam yra, nu, kaip jam atrodo tiesiog, va, tu sakai, tau buvo bendruomeniškumas, kažkoks krū, visi būtent bendraminčiai, sutampa nuomonė dėl daug dalykų, jo, kiti individualiau varo ir tiesiog gal kažkokį, nu, mato, kad gali, bet vieni užsidarę, niekam netrukdant, jo, įdomus šitas dalykas. O vis tiek, skaitinai jau prasilaužiai, prasidėjo filmavimai video, tai labai įdomu sužinoti, kaip tu vat, žiūrėjai tuo metu į video editus, ar tai filmai būdavo tuo metu gal labiau populiarūs, ir kaip dabar viskas vyksta. Nu, pati pradžia, kai aš supratau, kad čia reikia kažką apskritai filmuoti, nu, turėčiau, žinai, gal žiūrės nauja karta, absoliučiai nesupranta, apie ką apskritai eina kalba. Visų pirma, tai mano pirmas kit video, turėjau seną tą videką vadinamą, kur didžiulė ten VHS kasetė išdavosi, ten iš kito, ten skeito profo, ten už 10 litų irgi nusipirkau tą kasetę nutrintą, kur ten kažkokiu video buvo įsirašę, ir tiesiog turėdavo vieną video, turėdavo vieną metą videką ir over and over and over žiūrėjai. Kompo dar neturėjau, vėliau pasipažinau su tuo draugu, ten jis atsiųsdavo kažkokių skate video, ten varydavau pasi tada žiūrėt. Nu ir va tai va po truputėlį gavom prieigą apskritai va kažkokius vaizdus pamatyti. Tiesiog žiūrėdavom tas video ir automatiškai, aišku, okei, daro profai, tai reikia ir mums čia kažkaip daryti. Tai va, vienas pirmųjų draugus, kurio pradėjau skeitinti, jau paskui įsidrasinau, atėjau į centrą, buvo draugas Zora. Jo mama turėjo kažkai irgi tenai turistinę tokią kamerą, tenai visiškai kamerų pradžia kažkia. Tuo metu tai skaitės didžiulis turtas, vertingas daiktas buvo ir pradėjom kažkaip filmint. Paskui ten buvo didžiulis iššūkis, kaip tą medžiagą iškelti, kurią prifilmavom. Ten kažkai adapterį reikėjo pirkti, ten 100 litų susimetinėjo visas parkelis. Tokie va dalykai, va, ir paskui kažkaip su videomakeriu ten pradėjo lipdyti Zorą, tai va tokie mūsų pirmi video, tai va. Absoliučiai kitas galimybės, ką tu dabar gali kasdien vas telefonu filmuoti, kelti Instagramą, tai va tada ten būdavo projektai. Ja, šiaip, kodėl aš paklausiu apie video būtent, nes tas šiek tiek pasidomėjau tavo videografiją, esi tikrai nemažai editų sukūręs, netgi lyginant su kitais raideriais, skateriais. Tikrai ta bazė tavo video medžiagos yra didelė ganėtinai ir žiūrint labai gerai tavo YouTube kanale netgi galima pamatyti, kaip vyko evoliucija visa tiek video montavimo, tiek visko ir yra vat, vieni metai, kai atrodo, kad įvyko toks lūžis kokybėje. Man rodos, ar tik ne Alanas filmino tą editą? Jau ten ir HD labiau, ir kameros geresnės naudojamos, ir triukai matos jau tokie kito levelio, nes nu, iš pradžių vis tiek yra tas toks vaikiškas raidinimas, kur nu, visi vaikai, kai pradeda skeitint, gan panašiai atrodo iš tikrųjų. Ir paskui jau toks matos, kad ir video kokybė, ir skeitinimo kokybės taiga labai pasikeičia. Tai vat, nuo ko tas atsitiko galbūt, nežinau, gal pats esi pastebėjęs, ar tai kažkokia, tiesiog gavot kameras geresnės, ar atsirado filmerių geresnių, gal požiūris pasikeitė kažkaip, tai vat įdomu būtų sužinoti. Nu, po truputėlį viskas iš tikrųjų labai palaipsniui evoliucionavo, tada atsirasdavo kažkių draugų, jau ir laikai keitės, kai jau turėdavo kažkies ten ir mažesnės, ten kietesnės kameras, jau ir kitos ten montavimo programos atsirado, hebra pradėjo eksperimentuoti, jau editai geresnį gaudavos. O iš tikro tą tikrai tuometinę gerą kokybę pasiekdom, kai mano geras draugas Artūras Jendavickis specialiai net švarė į Norvegiją, ten sunkiai dirbo, užsidirbo VX2000 kameros.
tuo metu tai buvo geriausia, ką gali gauti, juostinė kamera. Dabar jinai užskaitasi retro, vėl žiauriai mada atėjusi, visi kaip su retro dalyku, o tuo metu tai buvo pati didžiausia kokybė, ką galėjai gauti. Tai va. Ir Artūra, aš tikrai irgi pradėjau labai labai kokybiškus editus daryti. O apie tą lūžį, kurį išneki, turbūt jau mano tas 2013 metų partas, tai tada jau atėjo fotikai. Tada pradėjo visi filmuoti su fotikais, atėjo HD. Tai va, ir pirmas tas partas, ko gero, apie kurį išnekėjai. Tai ten filmavo, ten gal 13 žmonių, aš ten tą partą kaupiau, kaip tada būdavo normalu, kokius 4 metus, ten po klipuką, po klipuką, po bangerį. Ir gavos toks partas. O Alanas montavo iš tikrųjų, nes aš iš visur galiausia likau su krūva medžiagos, iš visokiausių galų. Ir reikėjo, kad viskas kažką apibendrintų. Ir tuo metu Alanas labai išsidegęs buvo, dar gyveno netoli, tai sakau, gal kažką palipdom, sako, wow, davai. Geras. Nu, Alanui jau čia buvo veiksmo iš skirtingų kamerų su editin footage, nes šiaip tas editas, aš jį neseniai dabar pažiūrėjau. Tai nu, tikrai labai, labai kokybiškai viskas atrodo, toks tikrai profesionalus ganėtinai. Sakai, kad per daug metų, per 4 metus surinkai footage'ą. Alkis 4 jau sunku pasakyti, bet plius minus, tarkim, 4 per daug nepamėluosim. Nu, matos labai, netgi kai žiūri editą, kad iš skirtingų vietų labai skirtingi, net šukuosinos skirtingos. Šukuosina pranga keičias, ir prakeliavęs vienas iš etapo, kur Prancūzijoje gyvenau, tada yra etapas ten iš Londono, ne, iš Londono jau kitam partė, tada iš Ispanijos tenai irgi tenai triugai, tai... O kaip tu žiūri tokius projektus? Nu, mat, sakai, kad tada per ilgą laiką rinkais, nežinau, ar dabar pasikeitė, galbūt požiūris nepasikeitė, nes dauguma senbuvių, jie vis tiek tas senas tradicijas išlaiko, bet vat tą editą, tarkim, filmuodamas, tu turėjai triukų listą kažkokį, ar tu toks on the hawk labiau, tiesiog, kas situacija, kokiam spotė esi ir tuo momentu galvoji. Nes aš pats, kaip, pavyzdžiui, editą filmuoju, man retai būna taip, kad aš esu susiplanavęs, kad varysiu į tą miestą, padarysiu tą triuką. Labiau aš tiesiog esu toje vietoje, tuo metu ir aš bandau tiesiog pritaikyti savo skillsą. Būtent, iš tikro, geriausi klipsai va taip ir gimsta. Tu, nežinau, varėm tenai, pavyzdžiui, yra... Nu gerai, čia irgi iš kito parto, bet važiavom jų tenai varžybas, ten varai, wow, toks reilas, gal apie tą reilą ten ir buvai girdėjęs. Bet irgi, tuo laiku, tuo metu, toj vietoj buvo filmeris, visos sąlygos buvo geros, taip gimsta kažkiek geriausi triukai. Bet būna ir tokių spotų, kur tu, nežinau, yra ir tokių triukų, aš esu nusifilminęs, kur tu ten 4 metus tau iš galvos neišeidavo ir galiausiai ateido momentas, kai ir spotas ten neremontuojamas, ir filmeris gali, ir viskas vienu metu suveikia. Tai būna įvairiai. Bet didžioji dauguma, manau, tai tikrai yra tiesiog būni tam tikrų metų, sakau, tam tikrom aplinkybėm susiklošęs spotė ir paina. Yra buvo taip, kad nepaeitų, kad aišku, tiesiog turi skartą palikti triuką ir sakyti, aišku, žinoma, labai normalu, manau, nes, ta prasme, dėl to ir užtrunka 4 metus tas 4 minučių montažas, kad vieną kartą apsauga išvaro, kitą kartą lyd pradeda, kitą kartą tiek darai, kad baterija išsikrauna tiesiog kameros, kitą kartą ateini iš vis išsigasti, tau atrodo galvoji vienaip, kai jau reikia popint, lemba, niekaip negali persilas, kaip lemba, sorry, žinai. Įvairiausiai būna, tai kokių tik situacijų nebūna. Kažkada susižeidė, kažkada tiesiog darai, ir matai, kad galo nėra, pasiduodi, tai va. Ir daug yra? Viskas suveikia pergalę. Jo, tai va, ar daug yra tokių triukų, kur teko kelis kartus nuvaryti, ir galbūt kažkokia istorija tokia įsimintina turi, kuri, nu va, ir grinai, ta situacija tokia, kur bandai grįžti vėl į tą spotą, vėl grįžti į tą spotą ir toks galų galę nulendini tą triuką. Ar kad ir, tarkim, su failu kažkokiu, kad, nu, tokia netradicinė situacija būtų, ar ten apsauga atėjo, sako, jis čia niekada neberaidins ant jų banas, viskas, žinai, ką nors. Vis tiek, manau, daug spotų esi aplankęs tikrai. Taip. Labai sunku dabar kažką tokio įsiminti. Čia toks on the spot. Nu, būna visokių, kad ten, nežinau, apsauga jau bėga, tu paskutinį ten bandymą dar prieš apsauginį šaunį, bet kažko tokio dabar labai sunku atsiminti. Nu, būna, kad per Europos, per tokį, mano buvo kompadris video, Enderis, per tokį 2x ilgą bortą, double board slide padariau, tai vieną kartą ėjom ten, darėm lainą, galiausia nulendinau, bet lenta lūžo, tai teko varyti lentą pasikeisti, ten kitą dieną grįžti, kitą dieną ten jau kažkoks mafiozas su BM suprilėkė, jų išėjai, kiti išėjai, man nepatinka, tai, nu, visokiausių tokį iššūkį ir sakau, ir
kai viskas suveikia, kai viskas pasiseka, gauni tas 2 sekundės. Ir va taip valibdai metai iš metų ir kažką tada gauni. Po 2 sekundės. Ar sakytum, kad tas barslaidas yra žiauriausias, kad triukas kokias nufilminės? Iš tikrųjų labai daugas, kai dabar sako, kad nu čia pele koks bangeris, kaip tai padarėjai, mes iki šių dienų nesuvokiam. O man, pavyzdžiui, atėjau ir labai lengvai viskas dar. Nes matai, iš pradžių dariau lainą ir planas nebuvo double barslide. Buvo lainas ir ten barslide pračiuošti per vieną ir nupopinti šoną. Tai va, ten buvo betlas, man išėjo nupopint. Kitą dieną atvariau, padariau lainą ir sakau, on the spot, sakau, tai ką jeigu dar šokčiau ant to kito, nulendinčiau ir per double barslide. Ir tai atrodė labai sunku, bet galvoju, pasibandom. Taip, labai ramiai iš poros bandymų išėjo aš toks. Sakau, gal dar fišą užsidėk, dar pamanau, užsidėjo fišą, dar kartą padariau ir labai labai ramiai. Tai kartai žinai, kas kitam yra didžiulis bangeris, tau gali labai ramiai išeiti. Kartais kitam atrodo, žinai, kad čia visiškai nieko ypatingo, tau asmeniškai ten buvo, žinai, kova ten, tai labai vairiai būna. Čia, žinai, gal yra tas grožis irgi šito sporto ir šito ekstremalių sportų apskritai, tai kad, vat, tarkim, man irgi atrodo tas tavo barslide to barslide, nu, tipo, visiškai, aš pats galvoju, kaip ten tą ledžą reiktų taip išnaudoti su bėmiku, kad paimti abu jo, žinai. Tau, pavyzdžiui, čia buvo kaip ir tokio proceso dalis kažkokia. Mm-hmm. Tu barslide turbūt jau labai anksti pradėjai daryti, aš taip pasivaizduočiau. Nuo tų pačių parkelio laikų, kur atėjau, įsidrasindavau, sakau, ten važinėjo visi profai. Aš toks žiūri, nieko nėra. Nu gerai, atsistojau nuo saliuko, įsidrasinau, įsibėjau borsą, tu užmečiau ant to turėklo nugaros toks, ten visas susiemęs atgal ant to saliuko. Tai va, prasideda įdirbis į va tokį va kažkokį enderį nuo mažų dienų. Nu, tai va, kaip pagalvojai, tai 15-16 metų ir gali va double tokį barslą. Šiaip, nu, rami veidu. Kas klausos, tai gal reiktų paminėti, kad visus tos video, kuriuos mes dabar minim, galima rasti Einiaus Žiūko asmeniniam YouTube kanale. Tai tikrai rekomenduoju pasižiūrėti. Labai faina yra nuo pat pradžių žiūrėti, nuo pirmų video, eiti iki naujesnių. Pagal kelimo metus galima iš tikrųjų žiūrėti evoliuciją ir nežinau. Ir faina, kaip ir visokie profai šneka, kad tu matai ten life on camera, vos nematai, kaip žmogus auga ten tas video paskui žiūrėdamas. Jo, jo, iš tikrųjų. Tikrai labai rekomenduoju pasižiūrėti, kas nesat matę. Tikrai. Aš pas čia vieną vakarą žiūrėjau, tai ir prisižvengiau, ir įtemptas žiūrėjau tenais, tai tikrai visai, visai gerai laiką praleidau. Jo, tęsiant gal video temą, nes, nu, vėlgi, tu labai daug tų video esi išleidęs, tai tikrai turi ką papasakot, manau, jūs turėjo tokį projektą Compadres. Tai gal truputį papasako, kaip jisai gimė ir kaip viskas vystės ir kuo baigės. Aš dabar jau net susimaišiau su metais, kada jis prasidėjo, bet man atrodo, aš kai išleidau gal 2013 metais, iškart po naujų metų, man atrodo, tik 2013 prasidėjo tą savo vieną partą išleidau ir da būna vis laik toks naujas puslapis. Ir tuo metu, man atrodo, Alanas labai norėjo kažkį filmą ten padaryti, Big Skate buvo užsidegęs ir Agofa, Martinas Agofonovas, tai va. Ir kažkaip mes pradėjom šnekėti, kad o ką hebra, jeigu jūs dviesią sumestume, Dream Team ir dviesią bendrom jėgom padarytumėt vieną didžiulį filmą. Pavadinimas ten kažkoks logo, tik vėliau jau gimė. Ir prasidėjo tas projektas. Ten atsirinko tam tikrus skaterius, pradėjom tenai filmuotis, visi prisifilmavom. O kaip tas skaterio atranka vyko? Vat man įdomu, nes ar tai kažkaip natūraliai buvo Šaika hebra, kuri filmintis pradėjo, ar čia buvo toks kaip projektas, kad turėjo raiderių sąrašas, deadline'ai kažkokie. Iš tikrųjų, tuo metu man atrodo tiesiog iš mūsų kartos, aišku, plius minus amžiaus, surinko, kas tuo metu tenai geriausiai šėrė, tokį vos nedrimtymą. Ir manau kažkaip taip, ir buvo pasikvietę, kad žiūrėk, va, tu gali gerą partą padaryti, tu gali gerą partą, kažkas jaunesnis, kažkas vyresnis, bet tuometinius tokius paėgus raiderius surinko ir va sugalvojo tuo metu, toks mega projektas buvo, tai va. Ir filmavom, paskui, kaip minėjau, daug metų trunka, per tos metus daug kas keitėsi ir motivacija tiek raideriam, tiek filmeriam irgi sviravo. Ir galiausia su Compadres, pamenu, buvo taip, kad tas futė tiesiog gulėjo nemontuojamas nieko ten, ar metus, ar kelis, ir ten visi, kur Compadres, ir ten tiek futė buvo, ten Gyčio kosminis partas. Aš ten pats irgi, nu, įsivaizduoju, turėjau bangerių prisifumavęs ir jie tiesiog, žinai, gulėjo metus ten, ar kelis, ir
žinai, jaunimas progresuoja, tai triukai sensta, žinai, tą patį spotą kažkas ateis padarys ten to triuką, visokai blemba, nu, su kiekviena diena. Ir ten net buvo, ten bifas užkurtas, ten grupsė, ten posting. Jie, man atrodo, buvo, jeigu norit, kad greičiau filmą padarytų, jie tada iš vis, tie, žinai, filmmakeriai išsiparino, sako, blemba, mes čia norim filmą gerą padaryti, o čia vos ne ant mūsų, žinai, stumia dabar visi, tai žodžiu, bet... Galiausia, buvo po visų ilgų, jo, vėl visi susėdo, dar man atrodo, Artūras Jendovickis prisijungė, pamontavo, tai galiausia visi susėdo, vėl kažkaip jėgas surėmė. Ir kad ir padilės petrogus, kad ir tas fūti buvo senstelės, bet susilipdė galiausia tas filmas, padarėm kablį per varžybas premjerą, yra dar fotkiai iki šiol ten kablio kažkuriam albume, kur ten sausakimša salė. Atvarė net draugas mūsų estas, toks Tim Prozorov, buvo nemažai tą filmą į Friends Partą prisifilminęs. Va jisai net atvarė ten tą premjerą. Nu, pasidarėm tokį premjerą. Va, dar. Kompadrė, šitas alus dar tenai parėmė, šitas. Užsimi... Desperados. Irgi tema, kompadras Desperados parašėm. Nu, va, tokia lygia. Laikai, kai skeitus galėjo alus remti. Ten irgi buvo istorija, kaip ir galėjo. Nice, nice. Gal kažkokią istoriją iš filmo turi? Vis tiek nemažai keliavot, jaučiu, gal filminotės. Gal kažkas yra įstrigę, koks kuriozinis įvykis. Nežinau, gal kažkam batus paslėpėt kur nors, nu, ką nors tokio sužadinti apetitą žmonėm. Blemba, bandau ką nors sugalvot. Sunku, reikėjo ar labai profesionaliai iškart būčiau. Ar labai profesionaliai viską. O tokių reikėjo iš karto užklaut. Šiaip iš tikrųjų daug keliaudavom ir keliaudavom iš savo lėšų, jeigu čia įsivaizduoja, kad žinai, šitas dalykus kas labai sponsorina. Gerai, turim remėjų, kurie mus ten gyro aprūpina, dar kažką paskatina, bet... Čia jau, jau buvo jūsų toksai projektas labiau. Atsimenu, buvo ir mano su Artūru ir Martinu tripas į Barsą, va ten į kompadrės tikrai nemažai prisifilmavom fūti, va tą patį draugą Tim Prozorov dar pasiėmėm. Kompadrės, sakau, va, kai minėjau, pavyzdžiui, net iš Utenos buvo fūti, tada va, po to parto, kai minėjau, dar buvau išvaręs į Londoną pusę metų, irgi gyvenau, ten skeitinau, nusprendžiau, tai va lietuvišką žiemą aplenkti. Tai iš Londono yra fūti. Tai va taip, iš įvairių vėlgi pasaulio kampelių, va taip po truputėlį sidėliojo. Šią istoriją dabar kažkai gerą šaudžiu. Nepaiks. Gerai, gerai, praleiskim šitą. O kaip dabar žiūrint tą filmą, ar pasižiūri jį pas dar? Kars nuo karto, aišku, pasižiūrim, su draugais turim tiek visokių, tarkim, ten veteranų sešiną, ar šiaip su draugais per kokį gimtadienį susėdam, tai pastoj, kai su senais draugais susėdi, nostalgija įkala, tai tikrai, va, tokiam progom tas video pasižiūrim ir gera vėl išgyventi tą momentą. Ir manau labai cool, kad buvo tokie laikai, kur mes visą save įdėdavom ir net negėdo dabar pasižiūrėti, faina. O dabar, kaip manau, kaip matau, visi tie video labai keičiasi kitą formatą, insta, nufilmuoja, įdedi ir to viskas pamiršta, daug dievė ten per mėnesį kokią editą padarai. O tie filmai, kur daug metų kupi, kas seniau buvo standartas, kažkaip man atrodo į šešėlį eina kartu jau su vyresnėje kartą. Tai, kaip tai man asmeniškai, kam? O kaip tau pačiam? Geriau, kai, nu, labiau patiko, kai buvo tas ilgas procesas ir visi filmo partus išleisdavo jau užbaigtus tokius, ar dabar kaip viskas greitai vyksta? Nu, negali strikti ties ta sena mokykla, kad man laikais buvo taip, vadinas, turi būti taip. Nežinau, man visą laiką, tiek pačiuose skeituose, viskas buvo žavu. Ten varžybos, filmui filmuotis, šiaip skeitint smagiai buvo, viskas smagu, taip ir... Taip ir sta video evoliucija irgi viską labai vertina. Dabar, pavyzdžiui, aš irgi ramiai savo malonumui važinėjau, tai irgi smagu va kažką nusifilmuoti, kelti ir to pamiršti. Tais laikais, kai buvo on fire visiškai, full in save atiduodom, tai nerealu būdo, nerealus jausmas va paklipa ir paskui išleisti jau tokį partą. Įsivaizduoja, kad esi jau tas profas, kur per filmus žiūrėdavo į savo sakius dievus. O ką, ir esi? Tai viskas yra gerai, manau. Kažkam ir esi, tikrai, Sinė, nežinau, Lietuvoje, žinai, ir esi tas profas, vis tiek niekas tuo metu tų filmų tokių nefilmavo ilgametražių ir gal sakyčiau, netgi kaip tu sakai, tas jūsų ten, žinai, footage'as paseno šiek tiek, bet jis nepaseno daugumos akise, nes niekas jo nematė ir niekas tokių dalykų nedarė, ypač tokiam kokybės lygyje, gal sakyčiau.
jo, ta kartelė iš tikrųjų visai buvo muškėlė ir... Ir šiaip man tai kosmosas kaip tada pasiekdo tai visų žmonės. Pas mus, pavyzdžiui, būdo Skater LT formas. Pasiekdo visus per ten. Per niekur kitur tu pašėrint per daug negalėdamas. Keldome YouTube'ą, ten visi linką rasdavo. Ir ta bendruomenė buvo skaitų didžiulė per visą Lietuvą. Ir kaip sugebėdavo pasiekti, va tas visas, žinai, partas, visas futi. Va tas man dar įdomiau. Ir jėga, kad iki šių laikų yra išlikę, o pavyzdžiui, mano mokiniai ten 7-mečiai pradė skaitinti, jie sako, šitų be to visus partus sužiūrėjau. Tai va. O įdomu, kai bus su šia karta, kai viskas, žinai, čia įkeliama, čia išnyksta, tai, nu, gaila, kad mažai ką paliks gal. To pačio Instagramo gal nebebus. Tai ačiū Dievui, YouTube'as dar gyvas iki šių dienų. Nu jo, šiaip tai gal apsisuks trendų ratas. Gali būti. Ir vis tiek, nes, nu, profesionalai, jie ir toliau filmuoja pilnus partus, niekas ten per daug nepasikeitė, tiesiog, kad jiems dar daugiau darbo atsirado, dabar reikia ir palaikyti Instagramo platformą ir dar remėjų video kažkokį editą išleisti. Bet irgi, jeigu seniau išleisdavo ten kompanijos mega, ten valandos filmą, ten po 5 metų, tai man atrodo, tą valandą žiūrėti pačiam dabar labai sunku pasidarė, kai tu pripratinti Instagram'e, ten pažiūri maksimum minutę ir viskas tau kažko kito nori. Tai prisėsti tam valandą žiūrėti filmą, tai net ir ant savęs pastebi, nekalbant jau, žinai, apie jauną kartą, kuriem nėra, tai normalu tenai kažkokį ilgą filmą laukti. Tai vis pastebiu, kad irgi prisitaiko ir kompanijos savo marketinginius planus, tai ten kas metus paleidžiau geriau 20 minučių promo, bet tų tokių ilgų kaupimų jie tikrai taip išeina iš standartų. Cool. O žiūrėk, dabar paskutinis tavo video buvo išleistas visai neseniai, čia prieš porą metų, 18 gal? Ar 17? Toks ilgas irgi ganėtinai didas, nebeatsimenu aš pavadinimo jo, bet... Geras pats jau pasimečiau. Žinint, kur tas dvigubas ledžas yra? Tai čia kompadres yra partas. Ai, kompadres čia? Jop. Okei, gerai, man susimiksino matyti šiek tiek. Galvoji, turi planų dar kažką filmuotis, panašaus, kažkokį savo malonumui? Filmuojas vis sunkiau, žinai, vis mažiau tas motyvacijos varyti gatves ir visą save atiduoti, vis mažiau laiko, žinai, kaip žinia, dabar kitais dalykais simu, jaunąją kartą dabar labai koučinu, visokius renginius darau taip toliau ir vis daugiau mano gyvenime tai užima vietas, vis ramiau po truputėlį pats važinėjau savo malonumui, bet filmuojamas dabar board sports filmui momentas. Filmas irgi aiškiai bus su istorija, nes turėjau jo išleidimo data būt, buvo numatyti, buvom susipirkę visi bilietus į Barceloną, tarkim, visas teamas turėjo Emilis Olandijos atskristi ir taip toliau. Karantinas planus užraukė, deadline'as pavasario, kai mes jau po Barcelonas tripo, turėtų galutinį futį ir išleist filmą. Deadline'as nusistūmė, vėl mažiausiai metam, tai va, aplinkybės planus keičia, tai va, ten va, truputėlį turiu nusifilmavęs. Kažkas bus dar ateityje. Nice. Instagramą vis kažką įkeliu smagaus, va, prisitaigau prie šių laikų irgi. Geras, tu sako, kažką įkeliu. Visai bangerių ten įkeliu, man rodas. Kartai hypo paduoda, kažką pasistengiu virš beisiko. Kaip kada? Gerai, tai aptarėm šiek tiek visą video temą. Ir aišku, tikriausiai, kai pradėjai filmuotis, varžybose dalyvauti, atsirado remėjų. Gal atsimeni, kas buvo pirmi remėjai? Aš ką atsimenu. Tai čia grįžtam iš tikrųjų į tą laiką, sakau, kai pradėjom rajone važinėti, išlindau va ten jau Kudirką, tada pastatė pirmą tą normalų skateparką prie Baltojo tiltą. Pamenu, kad 2005, šiukis 3 metus, 2004, aš jau važinėjau gerus 2 metus, buvo varžybos, tam buvo kažkai jaunių grupė. Ir buvo pirmos varžybos ir iškart laimėjo pirmą vietą jaunių grupiai. Ten jau mokėjau fifteką, ten borstai, porą beisikų, kiti buvo pradantieji dar 7-nesni, kažkaip laimėjau pirmas varžybas. Ir tuometinis didžiulis skitšopas buvo X-klubas, ką tik nuėjai atsidaręs, su Mantu Paulausku prieš akį. Ir pamenu, kad aš ten visas toks gandęs tas varžybas laimėjau, aš ten laimėjau labas kašio kamolį, laimėjau apyrankę, laimėjau ten tą tokį pakabuką tenai prie raktų, bet man buvo kosmosas, jo, laikrodį labas laimėjau, fuf, ten nešiodau visą tą gyrą. Bet, kas svarbiausia po varžybų, priejo Mantas Paulauskas, X-klubo owneris, ir sako, mačiau, čia žinai, gerai varai, reikės lentos paskambink, aš toks, ar čia mano pirmieji remėjai bus? Ir aišku, man tas lentos reikia, tai po poras dienų aš tenkiame visos skambinu, labą dieną, man tai čia toks einas, jo, nu tai užlėk, kažką čia paderinsim, aš tu,
tą šopą. Tai vadai, va, prasidėjo visi reikalai su remėjais. Tai va, pradėjo remti klubas, iš pradžių, tada jau buvau vienoj komandoj su visais savo, kaip minėjau, devais profais, Gedvilu, ten Dima, taip toliau, tuometiniais visais jau prasivažinėjusiais. Tai buvau junioras. Iš pradžio aš ten apie 5% nuolą gaudau, bet turint omeny, kad tada skeito susirinkti kainuodavo virš minimalaus mėnesinį atlyginimą. Yeah. O tik lenta kainuodavo ten 200 litų, tai aš ten 100 nusipirkdavau, paskui atvažinėjęs dar parduodavau už kokią šiam, desidėjęs vėl naują ir va taip va pradėjau važiuoti, žinai, galėjo būti po truputėlį aprūpintas naujų gyrų. Tai va pirmas tokios remėjų žuomasgas buvo. O... Vis tiek tu remėjų jau čia per tiek metų jau esi N ir visokį turėjęs. Pakeista turėta. Ir visokiuose reklaminiuose klipuose esi filmavęs, jis tikrai buvo. Net nebejoju begalę kartų. Visos telekompanijos turbūt, ten, nežinau, vandenis. Gal, nežinau, aš vėl prie tų tokių kuriozinių situacijų tempiu. Nežinau, man tai pavyzdžiui yra buvus tokia istorija, labas reklamoje filmavaus kažkada. Ir tenais, nu, aišku, ateini, žinai, susitvarkęs, visas pasiruošęs jau filmuotis tai reklamai. Ir nusifilmavau aš tai reklamai, Barcelona dariau, man ten pridėjo tokių miltų spalvotų dar į pegus, kad ten išsitaškytų jie efektyviai, taip žiauriai. Nu, ir aš jau sėdžiu ten po mėnesio, laukiu tos reklamos, kaip ten viskas išėjo ir žiūriu, nukirsta iki klubų viskas, mano raudoni Nike išviečia ir ten tik matos, kaip piratai sukas ir viskas daugiau nieko ir aš toks, oh, damn it. Gal kažkas irgi tokio yra buvęs su reklamomis, kur vat nuvarai, nu ir visiškai ten, nu ne tas vaibas, iš vis ir toks, arba kaip tik atvirkščiai galbūt žiauriai buvo gerai ir ten, arba su remėjais, kas nors irgi pasisiūlė paremt kokią įmonę, kur iš viso random, žinai. Na, šitą irgi galėjai iš anksto paklausti, būčiau kažką labai gero atkasęs, bet va dabar porą sekundžių pagalvojus, porą atvejų atsiminiau. Pavyzdžiui, buvo vienas kažkio reklamoj filmavomis, užupį kažkur reikėjo irgi, kadro reklamoj, kur ten flipas apsiverčia. Viską tenai setinamės, ten nugrimavo, taip toliau, ir galiausiai ateinam prie skeitų dalies, nu tai ateik čia, na, ir tokį skersgatvį, ir ten tokias plitelės, ta prasme, akmenim grįsta, nu tai davai, pavaryk čia. Aš toks sakau, blemba, ta prasme, jis viską iki smulkmenėlio sudėliojot ir you giving me this. Tokie akmenys ten, kur neįmanoma praridėjo. Ir tie, a, blemba, ką daryt, ką daryt. Tai aš tada pats tiesiog jau prieš vėliau jau prieš bet kokį projektą, sakau, hebra, yra tokios ir tokios specifikos. Ar tikrai bus gerai? Ir tai va. Dar vienas labai geras buvo, aš neatsimenu, kiek buvo mano man metų tada suėjo, bet mano Dominik Žukauskas, mano labai geras draugas, gimęs per kelias dienas nuo manęs ir mes kelis metus šeilės darim dvigumus gimtadienius ir tuboj, man atrodo, gal net tais pačiais metais, žino, kai kablį buvo. Yra dar fotoalbumas net Facebook'e kažko. Tai va, kai mes ten pamaiksi ir skaterius, rock'n'rollą darėm per dvi dienas, programa būdavo mūsų dvigubo gimtadienio. Jo, atsimenu kažką. Jo, tai pamenu, man atrodo, buvo per dvi dienas, antra diena buvo šeštadienį, party ten kaip reikiant, ir sekmadienį pasiūlė, reikėjo ten gal 8 skaterių kažkai tenai telekomunikacijų kompanijai filmuotis, Baltarusijos rinkai regis, jei gerai atsimenu. Ir pagrindinis front, visi buvo antram plane, bet pagrindinis skater boy buvo Emil Morris. Ką žinom, tuo metu 16 metų, lemu čia, ką toliau papasakosi, net nelegalu tai sakyti. Jam buvo 16 metų, atėjo, aišku, į mūsų gimtadienį. Anyways, po gero baliaus kitą rytą susitinkam jau visi tenai, visi tokie, žinai, pavargę, nemegoja, ten susirenkam. Ir laksto, sako, klausykit, pažįstate Mil tokį, kas nori, sako, pažįstam. Sako, nu nesizdingę, sako, mes jau turim filmuot, sako, nėra, sako, nepriskambinu, sako, ir režisierė metuose, jam buvo kokie 16, gal 15, aš neįsivaizduoju. Sako, normaliai, tai bendravom, viskas gerai, sako, bet paskutinė žinia, ką aš jo girdėjau, tai vakar trečią nakties man paskambino, sako, atlėki, kablį reikia. Sako, dabar nieko nekelia ragelio, mes tokie, jis tam gimtadienį pas mus buvo. Tai va. Tai sako, nu gerai, nesvarbu, sako, čia būna, kas žino, kur gyvena, aš toks, nu, kaip ir žinau, kur gyvena namą, taip, mane už rankos į busiką, tiesiai lekia, matos ne pirmą dieną, tokia situacija, jau nenaujokai, žinai, jau tai rinkoj padirbė. Sakau, nu va, šitam name prie šito laip neįeinam, bet aš nežinau, koks būtas, kaip kam, tai visus būtų šeilės, skambina ten žmonės, pakelia ten ryte štanį, eik tu ten pasinčia, tai sekantį būtą galiausia Milio tėvai pakelia, sako, čia Milis, jo,
o tu kas yra, tėvai išsigandę, sako, jis reklamui turi filmuoti. Ką, sako, nu, įleido, aš laiptiniai sėdžiu ten ant laiptinės, suprantu, kas vyksta, žiūrė, Emilį ištempė iš lovas, tą režisierį. Tai va, viena tokia įdomesnė istorija. Režisierė nuvarė iki Emilio namų, jo, jį pasiėmė iš namų. Jo, rodė, kur gyvena, per visus būtus skambina, įlėkė Emilio būtą, jį tiesiai į kambarį dėjo, jis ten miega visas, nesupranta, kas vyksta, jį ten ištempė, va tai va, ten nutempė į filmavimo aikštelę prie Svedbanko. Anyways, po 15 minučių visi tvarkingai jau stovė, Emilis nugrimuotas, jis keitė pirmoje eilėje. Tai... Emilis Galavansa buvo gerą gavęs. Taip va. O būtų ir daug gerų video projektų, kur viskas sustiguota, viskas labai fainai. Pavyzdžiui, dabar filmuojasi į LRT, Lietuvos mokyklų žaidynės, va pasiūlė tokį įdomų projektą, ten kiekvienoje laidoje 4 minutės yra ten sportinė laida, moksleiviam, kiekvienoje laidoje yra 4 minutės skirtos skeitų pamokai. Tai va, tai ten labai fainai, atvaro 2 bičai, iš 2 kompų filmuoja, viskas derina, tu pasakai kaip reikia, kaip ką daryt, vėliau man atsiunčia editą, visus ten triukus man leidžia pačiam surašyti, va pavyzdžiui. Čia viena iš tokių naujausių pavyzdžių, kur viskas tobulai susetinta ir tikrai nėra tokios svetimos gėdos, kad čia, žinai, filmuojas kažkiam komercinį projektui ar teliką ir, nu, matai, jauti, kad iš tavo kažkokios idealistinės pusės netinkamai tas skateboardingas reprezentuojamas. Tai va, tai manau, va, pavyzdžiui, va, tas projektas yra pavyzdys, kur labai geras balansas rastas. Tarp to, ko reikia plačiai auditorijai, norint juos supažindinti su skeitais ir tarp kažkokių ideologijų skeitų. Tai va. Okay. O šiaip projektų būta visokių gerų, blogų, bet čia ilgai užsikalbėtume. Nu jo, įsizduoju per tiek metų, tai jaučiu sąrašas didelis yra visokių... Mercedes yra tekęs įskeitais. O ką Mercedesas? Mercedesui reikėjo, kad spirčiaus gimino prospektų, išsukčiau treflipą ir paskui padarkis treflipas sukas, trenkėsi naują Mercedeso miesto miniveną ir skeitas sproksta, nes tas minivenas ant tiek miestui pritaikytas. Ir tai va. Bet ten buvo labai ilga istorija, ten užsienio režisieriai, savaičių derinimai, žodžiu, o dėl taip... to va kadro. Buvo spaudimo, kad kiek turi bandymų, pavyzdžiui. Nes ne, jis, bet mes varėm repeticijas, aš turėjau aikštį įsibėgėti ten ir daryti treflipą, bet specialiai taip, kad tas treflipas suktas ir išskristų į priekį. Tai buvo tokios repeticijos, kur ten turėjau įsibėgėti, rodyti, kaip aš galiu skeitą išsukt ir imituoti, kad man nepavyko ir iš po kojų pabėgo. Mhm. Tai ten savaitę truko susitikimai, taip toliau, tai visokių tokių dalykų. Ar su kaip tai susiranda tom reklamom? Čia labiau pažintis, ar tiesiog kai... Per įvairius kanalus, iš tikrųjų, aš nuo mažens, mane mama mokino tokį labai teatrališką augino, dalyvau raiškio skaitimo konkursą taip toliau, tai kažkaip man nuo vaikystės atrodė labai cool kalbėt, vaidint taip toliau, dėl to pasirodė visai fainai ir tokiuose projektuose, filmuose visokiuose tenai kažkuose didesniuose, mažesniuose vaidmenyse vaidindau. Tai galiausia, žodžiu, užsiregistravau įvairius castingus ir ten dažnai, jeigu jiem reikia kažkos su skeitais, jie ten įsiveda kaip filtrą skeitai, žinai, ir atranda. Tai kai kurie castingai žinodavo, sako, o, tu jau, žinai, patikimas variantas, ateisi laiku, tipo, padarysi, ką reikia, žinai, be problemų. Profesionalas. Tai va, paskui atrasdavau ir be skeito įvairių projektų būdo. Tai dažniausiai per castingus arba per pažįstamus sako, o, čia yra tas biršas jau ne pirmą kartą irgi. Tai. Okay. Įdomi irgi labai patirtis, kur skeitai gali nuvesti. Aha. O grįžtant prie remėjų temas, ką vaikams pasakytum dabar, nes vis tiek jaučiu vaikai, kai skaitina, tai jų pirma mintis, o remėjai, taip. Čia kaip žinai atrodo, gauni remėjus ir jau visos durys atsidaro tada, tai visi siekia tų remėjų vienai par kitaip, retas turbūt būna vaikas, kuris raidina vien grinai dėl savo malonumo tik tais. Nu, na, aišku, žiūri aišku, profus prisisvaigsti, taip, taip. Nu, žiūri savo kažkį idealą ir matai, okei, šia laimi varžybą, šia turi remėjų, šia filmuojas videopartus, iš Instagramą kelia tą ir tą. Nu, automatiškai lygiuojas, ypač kai esi vaikas. Net ir dabar saugia nesąmoningai, žinai, norim, blem, tas bičas daro viską gerai, žinai, wow, čia turbūt taip reikia daryti. Jo. O apie vaikai tai iš vis, tiesiogiai. Tai vat ką vaikam pasakytum dabar kaip patarimą tokį, jeigu, tarkim, vat, vaikas nori tikrai kaip sako, make it, tai kažką ar galbūt varžybose tenai rodytis, ar tiesiog, galbūt tai tiesiog reikalauja atidido kažkokio požiūrio tam tikro. Bet ką pasakytum, jeigu taip kelis sakinius reikėtų sudėlioti, tai... Tai matai, nepasakyčiau ir pasakau.
skeitskulę, turiu daug vaikų, vieniem geriau, blogiau sekas, kas ne jau prasivažinė, aišku, pradeda apie tos dalykus galvoti. Vieni tiesiogiai klausia, ką man daryti, kad čia remėjų gauti, aš jau baisiai noriu. Kiti aš matau, kad šiaip labai gerai šeris, klausyk, tu gali kažką padaryti, daryk tą ir tą. Tai tu paskatini net. Taip, nu labai vairiai, nuo situacijos, tu automatiškai, organiškai kažkaip matai, kurią pusę reikia tos reikalus lenkti. Tai tiesiog, niekad, pagrindinis dalykas tikrai niekad nereikia sakyti, eiti, remkit mane, rėkti apie save, viskas ateina savaime. Reikia daryti, ką darai. Šert, kelti insta story, insta postus, galimybės neribotos save parodyti šiais laikais. Eik, visur dalyvauk, varžybose, nežinau, projektuose, kuo tu daugiau, kur būsi matomas. Visų pirma, aišku, tu važinėk dėl savęs, tobulėk, jeigu tu tikrai turėsi ką parodyti, kaip minėjau anksčiau, ką tik pasakytos galimybės yra. Tai va, ir viskas ateis tikrai natūraliai. Kas be ko, reikia būti tiesiog draugiškam, nes jeigu seniau užtekdavo labai gerai ten suskeitų važinėti ir viskas teidavo, tai dabar laikai tikrai per tiek metų, nuo tada, kai aš pradėjau važinėti, pasikeitę, tai dabar didelę dalį labai sudaro, žinai, kokia tu persona. Netgi kompanijos jau nusižiūri kažkokį ten žiaurų šrederį naują, tai pirmiausiai paima į turus, važinėja, žiūri, kaip jis bendrauja su, nežinau, su fanais ten, kai atvaro demo daryti, kaip su komandai jisai sueina ir va, visa tai susideda. Tai daug su draugais esam kalbėję, kad šiais laikais tas važinėjimas yra tik nedidelė dalelė. Suvaizduok pasaulinių mastų tų naujų vaikų, kurie pelekai važinėja yra šimtai, tai va. Ja. Bet tu turi būti viskas viename. Ir šiaip dabar, man atrodo, kompanijos labai požiūrį pakeitusios. Ir ko iš tavęs tikės, tai žinai, kad tu padarysi pardavimą. Kad tu parduosi tos produktus. Nes mes, pavyzdžiui, augdami įsivaizdavom, kad mes šiek kiti skeiteriai ir tuometiniai buvo mūsų pirmi remėjai, mums čia tiesiog dėl to viską turi duoti. Tada nesuprasdavom, ta prasme, ko jie tikės iš mūsų atgal, žinai. Ja. Nesvarbu, kiek tas remėjas komercinis, žinai, ar tai bus ten energetinis gėrimas, ar tai bus vietinis koršopas, nu, bet kokiu atveju jie tave remdami nutikis, kad kažkoks bus, išprominsi tu juos. Tai va. Jie abi pusės nauda bus kažkokia. Palėtėm šiek tiek jau visą tą brandų pusę ir komercinę pusę. Kaip ir praėjom visą pradžią, tai dabar norėčiau tavęs paklausti, tavo visas gyvenimas sukasi apie skeitus. Tai tu dirbi su skeitais, tu laisvalaikį leidi skeitus, tavo draugai yra skeiteriai. Jo, tiesa. Viskas apie tą. Tas irgi turėjo būti momentas, vis tiek esam visi praėję tą turbūt, kai mokykloje 11-12 klasėje reikia kažką rinktis, reikia galvoti apie ateitį. Kaip tai vyko? Nes aš įsivaizduoju, kad turėjo būti ganėtinai sunku, kai tu tiek laiko investavęs ir ten galbūt tėvai, aš nežinau, kaip tavo tėvai skatina, žinai, ten kažkokius rimtus mokslus, rimtus baigti, bando pakreipti, galvoja, kad čia tie visi sportai, jie tokie nerimti. Kaip va tas sekės, visas etapas ir kaip tu jį praėjai ir kaip atsidūrė, kur dabar esi iš tikrųjų? Na, mama tai mano visą laiką manim tikėjo, labai mane palaikė ir visą laiką tikėjo, kad turiu galvą ant pečių. Nežinau, tiek kažkiek pirmi vakarėliai prasidėjo, tiek aš tačia galvai skeitus nėriu, visą laiką tiesiog, nu, stebėdavo, kad viskas vyksta normaliai, bet tikrai man leisdavo labai, labai taip laisvai. Tėtis vis, nežinau, tėtis to skeitus nelabai rimtai žiūrėdus, skydo, eiktų gal krepšinį žais, davai čia mokslai, dar kažką karjerą. Ir iš tikrųjų, dabar labai gerai pamenu, kaip paminėjau, pradėdų šrimėjų gauti lentas, kažkaip reikėdavo sukti, žinai, ten tėvai manęs ten milijonais tikrai nešerdavo, vat, pradėdavau pardavinėti kažką ten, dasidėti, nusipirkti ten naują kažkokią lentą, tada va, per varžybas ar šrimėjų gaudavau daug kažkokio stafo, kuris man buvo nereikalingas, tai irgi ten forume buvo turgau skiltis, ten išmokau pardavinėti žodžių ir labai va, tie tokie pardavimai įdomus pasirodė. Tai spėjau dėl to. Vien dėl to, paskui baigęs mokyklą stovėjau biznio studijas, man pasirodė labai faina, žinai, kažkaip verslaut, kažką daryti. Ir irgi viskas buvo labai cool. Bet kaip, studijas... kaip stekės studijuoti ir skeitint, ar labai teko biškiai atidėti skeitus, ar suderinai visiškai puikiai? Visiškai puikiai suderinau. Iš tikrųjų, kaip minėjau, du kartus variau Erasmusą, vienas buvo Prancūzijoje, kitas Ispanijoje, tai vieną kartą buvo studijos, labai nerealiam univere ir tuo pačiu aš ten galėjau visą žiemą skeitinti, nes ten oras buvo geras, ten buvo skeitsynas nerealus, tai tiek skeito atžvilgių, tiek studijų atžvilgių buvo nereali patirtis.
O vėliau vien per skaitus gavau galimybę išvykti į Ispaniją, nes antra galimybė Erasmus buvo internship, susirasti savo kažkokią baigiamosios praktikos vietą. Mhm. Tai daugelis studentų buvo challenge susirasti vietą, kuri tave priimtų. O aš per skaitų kontaktus, ten per tuometinį trip shopą susiradau tokią Nomad Skateboards Zaragozai. Ir va, jie mane priėmė, tai irgi ten praktinės patirties, va, su bosu kasdien ten pačiu dirbdavau darbo ir įdavau praktinės patirties labai geros įgavau. Parašiau savo baigiamąjį darbą Ispanijoje studijų ir taip pat ten žiauriai daug važinėjau, buvo galima važinėti visą žiemą, o to tarpu draugai Lietuvoje čia šalo. Tai va, va taip va ir labai įdomus dalykas dėl šitos tavo praktikos. Mhm. Tikriausiai nedaug Lietuvoje yra žmonių, kuriems yra tekę pabūti iš tikrųjų to industrijoje. Nu, ta prasme, tu legit dirbai taip. Įmoniai, kuri, nu, tiksliau, praktika lika įmoniai, mm-hmm. kuri skeitus gamina ir tik tuo ir išsijima. Jie negamina, bet tuo metu jie buvo viena didžiausia Europos kompanijų, tai kaip kompanija veikia, jie subūrė komandą, jie daro seilus, jie daro grafikus, jie daro visą promą, bet pačią produkciją tai jie užsakydavo iš gamyklos. Mm. Bet tenai buvo milžiniškas sandėlys, belie kiek ten stoko, antram aukšte milžiniški ten ofisai didžiuliai, kur ten viskas vyksta, tai tiek sandėlį man davė pajausti, kaip viskas vyksta, tiek prie kompų, ten komandai savo, ten tuometiniam profam, devam rašinėdavau, atsiūskit futį, darom projektą naują, tai ten, nu, nerealu buvo, žodžiu. O kaip, vat, įsivaizdavimas ir realybė, nu, kaip įsivaizduoja darbas, keitų kažkokioje kompanijoje mm-hmm. ir kaip realybė. Skirtumas didelis buvo, ar to ir tikėjais maždaug? Nelabai žinau, ko tikėtis, bet aišku, kuo labiau tu vaikasi, tuo labiau įsivaizduoji, kad čia kažkoks svajonių darbas, o iš tikrųjų tai vyksta darbas kaip ir visur, tik tiek, kad tai yra skeitai. Lygiai taip pat vis vyksta dešrų fabrike kombinatė dar kažkur. Tai yra tik tie, kad tu pardavinėjai skeitus, nu ir ta prasme, kas link marketingo dirbis šiais skeitų projektais, tai aišku, tai yra prie širdies ir daug geriau negu kažką random praktiką atlikinėti, tai nerealu, kad viskas susigrojo taip į vieną. O tai tas ir paskatino tave paskui toliau tęsti tokius su skeitais susijusius darbus Lietuvoje? Ne, žinok, kažkaip aš labai, gal kažkam atrodo, kad mano čia gyvenimas buvo planuotas, bet iš tikro labai aklai viską nėriau, kaip ir dauguma mano draugų nežinau, augdami įsivaizdavom, kad čia būsim kažkokie profai, tarsi nieko negalvodami stačiai nėriam. Visgi tie studijom jau truputėlį susiemiau, aš ten iš trijų grupių, ten gal apie 100 studentų buvo, aš ten top 4 baigiau, labai ten gerai viskas pasisekė. Bet iš esmės tai nėriau stačia galva, nelabai įsivaizduodamas, kas mano ateity, nelabai per daug žinodamas. Po studijų irgi anksčiau sakiau, išvažiavau į Londoną, dar paskutinį kartą pražiemot, nes ten labai daug draugų buvo, susiradau ten tokį neįpareigojantį darbelį, jau ten kažkokiu vadybininku ledai nes dirbau. Toks va pirmas kaip official darbas studijos mm-hmm. pasibaigus. Bet toks planas ir buvo, niekad aš neplanavau tą Londoną varyti ir ten gyvent, kaip buvo tuo metu didžiulė banga, daug skaterių mūsų išvarė. Praleidau ten žiemą, grįžau pavasarį, ok, studijos baigtos, išlėkiau dar va, į užsienį pražiemot ir toks, tada buvo gerai, ką dabar? Tai planas buvo, dar buvau visiškai užsidegęs ant skeitų, planas buvo daryti belia ką, kad tik dar kuo ilgiau galėčiau tą savo svajonių gyvenimą ištemti. Nežinai, prieš tai buvo, kaip sakant, atmaskė mokslai, tada studijos, o dabar, ok, nieko nedarai, tai kas dabar? Tai, manau, visiems būna tas toks sunkus lūžis, kai jau supranti, kad gerai, dabar jau gyvenimas. Dabar jau reikia tai pasirūpinti. Bet ant pečių nešiaus tas keitus, nes jie vis dar, žinai, mane virė, vis dar, ta prasme, vis dar norėjau kažką su jais daryti. Tai neilgai te buvau iš Londono grįžęs, tuo metu kaip tik Vilniuje atsidarė iš Panevėžio toks plėtėsi Rocky Shopas, tuo metu labai irgi big deal buvo. Ir atsimenu, paskambino Rokas, jie mano tuometiniai remėjai buvo jau daug metų, gerai pažinojau Vaunerį, paskambino, sakau, klausyk, mes čia išvarom, gal gali tu dieną mus pavaduot, padirbėt, sakau, jo, turbūt, padirbėjau ten 4 valandas, labai smagiai, tada dar dieną, dar kitą, man ten žiauriai faina buvo, ir kažkaip labai natūraliai sirėjau, sakau, bliau, čia toks atsakingas, apiskeitiškas, kad žinai, davai, čia pas mus dirb. Tai aš ten dirbau pusę etato, kažkiek ten užsidirbdavau, darbas buvo svajonių. Tai labai geras toks introductionas į darbą buvo, nes žinai, atrodė visur, kad viskas prasidės darbas, nebeskeitinsi, čia blogai, čia baisu, tuo metu požiūris buvo toks. Mhm. Tai kaip ir daug yra, turbūt. Ir pasisekė gaut tokį pirmąjį darbą Lietuvoje, kuris man buvo toks mielas, kad ateidavo sekmadienis, o ką daryt, nereikia darbų. Išdirbau po 4 valandas, tai pusę dienos važinėdavau, pusę dienos praleidau šopę, žodžiu, svajonių gyvenimas tęsiasi toliau. Tai va, bet, kiek tu čia metų maždaug buvo? Bet dirbau pusę etato parduotuvėj, tai iš kitos pusės vis dar čia ne kažkas.
kažkas. Tai nu, pradžia. Kiek man čia buvo, ką žinau, 22, 22 kažkas tokio. Tai va. Ir tada, pamenu, važinėjau Kudirkoj. Buvo jau atsidaręs Kablys, gal kas metus ar du, pusantrų, kažkas tokio. Važinėjau Kudirkoj ir tada jau gerai sutariau su Mantu Vaškelaičiu. Buvo jis irgi tada iš Emil Mori serijos, toks vaikas, bet jau labai gerai važinėjantis, prisitrynęs su didesniais. Ir sako, einam, Blonvars, sako, čia mama ieško, žinai, naujo vadybininko, jis kaip par, gal nori padirbti. Toks dar vaikas, aš pažiūrėjau, nusimengu, eik, tu mantelis, kaip turiu, aš darbo, viskas man gerai sekasi. Nu, tai sako, nu, kad pusę tato, nu, naik, tu, žinai, padaryk čia kažką. Toks guštelėjau, žinai, nuo žiūrėtis, ai, turiu šitą darbą, nu, gerai, nais. Pakalbėjau savo mama, sako, tai gerai, gali tu čia, žinai, ir po porą valandų. Tai tada prasidėjo, dirbdavau tenai iki 3 ir nuo 3 tenai bėgdavau, nuo 4 dirbdavau jau Kablį. Tai kaso niega nesėdėjau, nes daug kas studentavimo laikais praėjo, kad ten už kaso, žinai, sėdėdavo ir būdavo vadybininkas. Aš pasakiau, aš galiu kažką pavadybint, galiu paorganizuoti varžybas, galiu skate schoolą pravest, bet sakau, labai nenori ten sėdėti už kasos, ateina draugeliai ir iš jų pinigų kaulis. Kupliamba, šito tikrai nedarysiu, tokį savo, žinai, nusibrėčiau. Tai va. Ir paskui gal po kokių, iš pradžių Manto mama buvo mano direktorė VŠI jaunimo parko. Ir gal po kokių metų jinai pradėjo jau sunelio laukti, atėjo laikas šėjo dekretiniu. Ir tiesiog reikėjo direktorius naujo skate parkui, kuris visą vairą vežtų. Tai iš pradžių buvo laikinai pareigas einantis direktorius ir kažkaip labai gerai viskas sekėsi. Nuo Rocky Shop'o atėjo sunkus laikais, pasitraukė ten į Rusiją, ten pradėjo eBay'ui išpardavinėti likučius. Tai pamažu, taip natūraliai Kablį viskas užsisuko ir tapo mano pilnu darbu. Ir dabar jau apie 2013, man atrodo, buvo, kai ten pradėjau dirbti. Tai kokie 7 metai, kai už Kablio vairo sėdžiu. O tai gerai, tampi direktorium staiga Kablio. Ką darai? Taip. Lemba, matai, direktoriaus pareigos, tai visų pirma yra, kad ši organizacija turi turėti direktorių. Tai visų pirma, tai yra formalumas. O paskui tas direktorius, tai nuo aplinkybių, ką tu ten darai, kokias tavo funkcijos. Tai iš tikrųjų, ką žinau, aš ten pušinai idėjas kažkokias, ar palaipsniui vis daugiau, labai palaipsniui vis daugiau tenai laisvės gavau. Visų pirma, tai perėmėjau projektus, kurie jau buvo užsukti, tai ten buvo po truputėlių tokios užuomasgos skate campo, gimtadienio nerijantis, taip toliau. Čia buvo jau tokios užuomasgos tokių paslaugų, kurio, žinai, galimai populiarintų skateboardingą. Buvo ten varžybų jau tokia užduota, žinai, gana aukšta kartelė. Tai visų pirma, bandžiau tą patį tęsti ir kažkaip tą savo entuziazmą įnešęs. Po truputėlį viską plečiau ir iš tikrųjų sprogo ten viskas išaugo iki maksimumo. Ir labai buvau užsidegęs, ten į simpelį varydavau, pats ten dalyvaudavau, tai buvau labai tokia ambicija turėjau, kad kuo didesnė šią masyvesnės varžybas daryti. Ten pirmas varžybas buvo, ten autobusą nusamdžiau, kur varė iš Estijos, per Latviją, per Panevėžį, jo, legendary autobusą, kur atvarė ten su sakimšos baiku, ten skaterių, raiderių. Tai va, daug ambicijų atsinešiau. Ir Kablys toks, koks yra dabar. Visko praėjom, iš tikrųjų. Geras. Man šiaip labai įdomu klausyti šitos tavo istorijos, nes iš tikrųjų nedaug yra žmonių, kurie sugeba taip suderinti visą laiką ir akademinį gyvenimą, ir skeitinimą, ir tai daryti pilna jėga abejose frontuose. Kaip pats sakiau, universitetą gerai baigiai, mokyklą turbūt nebejoja irgi neblogai baigiai. Okay, taip, pusiau. Nes tada skeitų iš vis buvo pats peikas, kur apie nieką kitą nebuvojas. Ne, bet viskas gerai, mokyklą pasibaigiau, nes problemų neturėjau ir universitetą išstojau. Ir iš tikrųjų, sakau, labai net ir smagu klausytis, kaip va taip va galima viską suderinti, nes aš net nebejoju, kad ypač jaunimas, kas, žinai, va dabar 16-15 metų, irgi pačiam tam įkaršti net neįsivaizduoja, kaip galima suderinti ir tą, ir tą, nu, kaip ir pats sakė, iš pradžių buvo atrodė sunkiai tas suderinama, bet va pavyko. Nu, bet matai, sakiau, aš nėriau visiškai aklai, tiesiog pasisekė, kad viskas taip savaime man gyvenime klostosi. Aš taip pat nežinau, kas bus rytoj, kas bus kitą metą. Labai tikiuosi, kad ir toliau viskas taip savaime ateis kažkokie nauji dalykai, jeigu kažkokie dalykai pasitrauks. Tai iš tikrųjų, kitiem taip net gal ir nepatarčiau. Atsukčiau atgal, dabar atrodytų jo, kažkokį aiškesnį planą dėliočiausi. O tai sakai, čia buvo toksai nerimas labiau,
Ar tiesiog go with the flow. Ar įdirbis. Variau ir viskas savaime atsirasdavo. Mm. Bet iš tikrųjų, sakau, taip gana, variau gana aklai ir per daug kažko neplanavau. Tai tiesiog pasisekė, dėl to kitiem nerekomenduočiau. Taip aklai bandyti. Geras. Aš visada, buvo kaip buvo. Visada kažkaip, nu, vis tiek stebiu tave daug metų, jau seniai esam draugai. Ir kažkaip visą laiką galvojau, ar čia buvo by the plan, ar čia buvo, žinai, laisvai, tai vat tikrai įdomu išgirsti, kad čia buvo toks... Turėjo mini kablys? Apskritai, kaip pavyko viską suderinti ir kad ir praktiką atlikai skeitų kompaniją. Nu, nedaug kas taip, žinai, labai sugeba pasidaryti su tokią aplinką, tokią terpę, kur vat, grinai, vat, nu, kas prie širdies jam yra, žinai. Norėčiau pasakyti, kad visa tai buvo suplanuota plano dalis, bet iš tikrųjų viskas labai kažkaip nežinau, tikiu, kad man tiesiog kažkaip sekasi, esu už tai labai dėkingas likimui, esu be galo laimingas savo, nežinau, kiekvieną dieną. Iš tikrųjų, prie savo darbo dar galiu pridurt, kad dirbu labai daug, bet nesu pajautęs nei vieną dieną, kad dirbu. Tai, va, tas toks klasikinis posakis. Labai tai, smagu jis tikras. Tai girdėt. Žiūriu gerą tai girdėt. Gerai. Tai grįžtam atgal į podcastą su Ainiumi. Prisipažinsim, buvo šiokių tokių techninių nesklandumų, pasidavė kamerą, rest in peace. Rip. Šiandien po 5 dienų tęsiame podcastą. Geriau vėliau nei niekada. Tikrai taip, tikrai taip. Paliko dar porą topikų, kuriuos tikrai norėčiau aptarti, paliesti. Praeitą kartą baigėme ties tavo karjerą, galima sakyti taip. Iš tikrųjų, pirmąją podcast'o dalį labiau kalbėjom apie tavo šiaip visą istoriją, kaip tu atsidūrėjai šitam taške, kuriam dabar esi. Baigėm apie darbus, tai norėčiau irgi pratesti apie darbus, bet šiek tiek kitokio pobūdžio, ne kasdienio. Abu du esame ne kartą važiavę į Simple Sessioną, į tarptautinės varžybas, Taliną. Kodėl tiek daug juoko kyla iš karto? Daug prisiminimo neplūstė, nu visokiausiai. Jo, iš karto vaizdai ja, akis. Gerai, Simpelis yra, gerai. Jo, tai Simpelį esi dalyvavęs ir kaip dalyvis, turbūt ir kaip žiūrovas, ir netgi kaip teisėjas. Tai labai įdomu sužinoti, koks yra skirtumas, koks yra jausmas važiuojant iš skirtingos pozicijos ten. Ir gal galim pradėti nuo raidinimo. Tai kaip visų pirma, gal tau pavyko pakliūti į Simpelį ir kokios nuotaikos ten ir ką tau reiškia važiuoti tokias varžybas kaip Simple Session. Na, kaip minėjau, kai įsitraukiau pilnai į skeitus, tai man iš tikrųjų buvo labai įdomu viskas. Žinai, vieni yra ten daugiau varžybiniai raiteriai, kiti street, man buvo įdomu viskas. Man buvo labai smagu gatvėse važinėti. Tada pamačiau, kad visi tie Dima, kaip minėjau, ta prieš mane buvusi karta, kad jie dalyvavo varžybose laimė. Aš galvoju, very awesome, man taip pat tai faina, tai tinka. Labai buvau užsidegęs varžybose dalyvauti, labai buvau kompetitivus. Taip pat labai patiko tos pačius videopartus filmuoti, tai va. O Simple Session tuo metu, kai pradėjau žvalgytis aplinkui, kai pradėjau Lietuvoje laimėti visokias varžybas, tai tuo metu pasidarė gana jau, nežinau, lengva, norėjos kažkur kilti dar aukščiau, tai kas be ko aukščiau, pradėjau į Rygą ten važiuoti, Latviją, Estiją varžybas, bet aukščiausia klasė, kuri man tuo metu buvo pajapų, ir ko gero iki šiol lietuviam, kas labiausiai kanaba, yra Simple Session. Nes estai mūsų kaimynai rengia masyvės, milžiniškas varžybas, jau 20-metį varžybos šventė. Tai va, ir žiauriai, aš nežinau, kiek man metų buvo, kai 16, bet žiauriai užsidėgo šitas video, iš Simpelio žiūrėdavau ir ten nu, svaigdavau, ten iš proto įdavau sienom lipdavau, kaip man ten patekti. Netgi pamenu, scrollindavau raiderių listas ir ten, kai žiūri estus, galvoju, nu ką šia toks, kodėl jis Simpelio, aš ne, nu va toks savo jausmas. Ten galiu pasakyti, identiškai su BMX'ais būdavo irgi žiūrėdavau, ką. Tai va, galvoju, lemu, kodėl šitie random čiūvai, tai, aš ne ten, lemu, kai aš taip noriu, tai va, tai dabar, žinai, ir vaikus kartais suprantu dėl to, kurie ten, žinai, labai taip užsidegė. Tai va, ir atėjo tas laikas, išlaukiau, 20-ais man regis pirmą kartą jau buvau dalyvių listę, atsidariau tą savo saitą, ten pamatai savo vardą, wow. Tai va,
O kai reikėjo ten keliauti, treniruotis ir jau galų gale dalyvauti, tai iš vis bansiai. Tai baisu. Jau Lietuvoje buvo apsipradęs, Lietuvoje tai jau keteka, žinai, vienas ten jau prie lyderių, tai žinai, o tenai vėl buvo, staiga, bum, į dugną. Tai va, 21 pirmas performansas buvo ir ką? Ten tu važinėjai Lietuviai, ten, nu, viena žemiausių grandžių. Ten šiaip yra celebričiai iš 30 šalių, o va Lietuviai, ten Latvijai gauna porą vietų, tokių, kaip kaimynai pablatų. Tai pablatinėje. Tai va, tai iš savo Lietuvėlės atvažiavęs ten, žinai, atvažiavau ten pirmais metais visą važiavimą, viskas išėjo ir su savo sėkmingu winner runu, tu lieki koks ten šiam devintas iš 7-5. Dar trys ten, nežinau, užbalevoja neatėjo, nu, tai žodžiai, už tavęs kokie keli, kuriem gal šis tos varžybos nerūpi, tai va, tokia padėtis, bet vien ten sudalyvaut, vien pavažinėt su tais visais Amerikos ten superstarais, tai wow, buvo kažkas nerealaus. Ar davė tas važiavimas tenais, na, tarkim, apie pirmą kartą šnekame vis tiek, tai ar po to karto... Kas buvo grįžus? Ar tu turėjai kažkokią naują inspiraciją? Ar kaip tik galbūt numušė šiek tiek vaibą, nes pamatėjai, kiek yra tas lygis aukštas iš tikrųjų? Kokia buvo reakcija? Iš tikrųjų tik užmotyvavo. Atsimenu, tikrai grįžau užsimotyvavęs, nes, nežinau, vėl tu grįžti su celebričiais tais pavažinėjęs ant džiulių konstrukcijų. Tu grįži dar labiau tiesiog pasitikėdamas savimi. Žiauriu užmotyvavo. Tada man regis 2.11 antrą kartą važiavau. Tada regis 2.11 aš grįžau iš Erasmuso savo Prancūzijoje ir kaip tik po naujų metų vyko Simpelis. Prancūzijoje pusę metų ten Dorose atvažinėjęs grįžau. Dar geriau pavyko pravažiuoti, tai tada galvojau ten koks 50 iš 80, tai jau buvo pasiekimas, žinai, bet kad ir kiek besiardytum, ten atvaro žmonės, kur yra toks darbas, kurie pastovi vis kitam pasaulio gale, tokiose varžybose, taip toliau, žinai, ir jie šiaip yra ten visam pasaulyje, žinai, vienas iš milijono. Tai va, tai tu supranti, blaivimas tai, kad tu esi su tokiais žmonėm, žinai, paprastas biršas ir tai tik priduodavo tikrai daug naudingos patirties. Tada man regis 2 metus šilės buvau užsienį, ten išėjo dalyvauti kažkaip, tada kablį pradėjau dirbti, tada dalyvau dar 2.15 vieną kartą. O kas pasikeitė tarp pirmo ir sekančių kartų? Vis tiek jaučiu, jau kai antrą kartą važiavai, nu, tai su kitokia nuotaika šiek tiek. Nu taip, pirmą kartą, žinai, tu važiuoji tik video prisižiūrėjęs, dalyvavęs savo vietinėse varžybose ir pirmą kartą visą gyvai pamatys milžiniškas rampas, tos profus, ne, kokia, kaip ten viskas masyvų yra. Nu, absoliučiai, kinkos drebėjo, žinai. Kaip tu važiuosi kažko bandyti, kaip prieš tai vienas po kito ant reilą atakuoja ten tavo devai profai, kuriem tu nei už ką nenorėtum pasimaišyti ir žinai, kad jie paskui tave blogą akį mestų. Ir taip tu ant reilą labai sušok didžiulio, kokį ten nematęs. O ten dar turi išsikovoti, žinai, savo eilę. Visi ten šaudo, belė kokius triukus, o tu ten, žinai, bandai įsiterpti, ten basicai įsidrasinti pabandyti. Nu, tai žinai, bet persilaužiai tikrai gerai užgrūdina ir grįžti dar labiau pasirinkti. Tai va. Žodžiu, man atrodo, ir tada mes kaip papuldom dar klausiai. Tai man regis, mes davažinėjom už X klubą. X klubas savo produkciją regis kažkokį iš Estų pirkdo, turėdavo su Estais gerus ryšius. Ir tiesiog jokių atrankų, indorų tada dar nebuvo ten 20 metai. Tai tiesiog parašė, ei, mes turim šito žiauriai tris gerus raiderius. Ten aš tada Gytis ir Artūras buvo, man atrodo. Tai mes tokie kaip ir vieni prie stipriausių ten skaitėmės varžybos laimėdom, ten video partus geriausias tuo metu išmesdom. Tai va, tai žodžiu, va taip ir pažintis, nu ir visai tuo metu tikiu, kad buvom nusipelnę to, tai va, išsiuntė į Simpelį. Antrais metais, ko gero, taip pat vyko, tik vėliau dar 2.15 buvau praėjęs Lietuvoje atrankas, kablyjau, gal trečių numerių tenai, tai va, tai dar kartelį 2.15 dalyvau. Ir man regis, aš tada teisėjau 2 metus, tai galbūt 2.16, 2.17 ar 2.17, 2.18, geras klausimas, net užmiršau. Bet puikiai pamenu, kai tai įvyko. Nes nuo senų laikų labai gerai sutariau su tokiu tikrai labai geru skeiteriu, Jarmo Kangro iš Estijos. Ir vėliau jį pakvietė dirbti Simple Sessions, buvo atsakingas iš visą skate dalį. Kadangi jis mane visą gyvenimą žinojo, sekė mane, matė, kad aš ir pats varžybose dalyvavęs Simpelį, ir pats organizuoju atranką Simple Sessions, jie yra kablio daugiamečiai partneriai. Tai kažkaip jis sugalvojo tokią idėją, ten būna 5 teisėjai Simpelį skeitų, tai sugalvojo, kad vienas iš teisėjų galėčiau būti aš. Kaip dabar pamenu, panoramai sėdžiu Magdakė, kažką ten bignaką valgau, ten scrollinu, žiūriu ir parašė, hey, would you be interested in judging Simple Session? Aš toks,
Taip, ir atvėpo man, tai žinai, kas dabar, na, ir toks visiškai irgi rankos pradėjo albėti, nes matai, vienas buvo, kai tu svajoji sudalyvautam simpeliu, tada, nežinau, tas jau varžybų gnelio tokia biškė apiblėsų, žinai, ir tada tau bum, tokia dar nauja kategorija atsiveria, tai vėl, žinai, rankos dirbėjo, oh my god, oh my god, parašiau, jo, jis tada rašo, tai okei, okay, sako, nes čia tik mano toks pamąstymas, sako, pagalvojau, kad būtų cool, aš pasiūlysiu valdžiai, bosui, Mario ir pažiūrėsim, ką pasakys, štoks gerai, ir aišku, sėdžiu dabar, nu, ir parašys man ten labai neužilgo, jo, sako, kad cool, žinai, kad tikrai to nusipelnės, tai va. Ir, o tai kaip, na, gerai, teska. Nu va, tai įsivaizduok, tenai sėdi, man atrodo, ten du veteranai yra teisėjai iš Rusijos buvo, tada buvo vienas iš Suomijos, vienas aš, vienas estas, ir iš UK dar regis vienas teisėjas, tai va, penkiesi, žinai. Visi kiti ten jau draugeliai, kas metinis važiavimas, žinai, iš toks vienas sako, ir dar vedėjas visus teisėjus, toks žodžiu, kaip team leaderis yra vedėjas Dave Duncan, kuris yra ten legenda iš USA, ten tampa, ten visas varžybas vedė, žinai. Legendinis balsas. Jo, tai priejo, pirmą kartą, nu gerai, nublad, žinai, ba, ten labai iš tikro faini, labai rimtai viskas, ten repeticija iš vakaro būna. Ta prasme, laivo repeticija? Ar... Ne, repeticija, žodžiu, viską ateinė, apsitariam, kai jau baigęs apšilimai, visi išeina, mes ten gyvai po parką pasivaikštom, pasižiūrėti visas konstrukcijas, nes tu, kai žiūri iš aukštai, viskas atrodo kitaip, o tu turi prieiti prie kiekvieno reilo, žinai, suprasti, ten kiek jis sunkus, ten kiek ta vieta sunki, tai va, apsivaikštom, viską apsižiūrim, apsitariam, kaip kas vyksta, kokia vertinimo sistema, tada prieš pačias varžybas ir te dar būna susitikimas, viską apsižiūrėti, žodžiu, labai rimtai, tai va. Pravažiuoja raideris ir tu turi, man regis, 30 sekundžių jam skirt tašką. Tiesiog nuo 0 iki 100. Tai o tai tave kažkaip apibriefino, kaip reikia teisėjauti? Jo, aš pradžioj irgi buvau ne ką labiau užsigandęs, negu dalyvaudamas pirmą kartą. Aš pradžioj buvau, oh my god, čiagi, nu įsivaizduok, varo ten tavo devai, ten Ryan Sheckler, ten nu, Red Bull'o topo atletai, ten Ryan DeCenzo, ten Greg Lutzka, kaip išlaikyti šaltą protą, ar ne? Spravaro, tu jam turi, žinai, tašką duot, įsivaizduoji, kokia įtampa. Ir vėlgi labai tokia atsakomybė, nes penki teisėjai sėdi, visi duoda nuo 0 iki 100. Ir tu galvoji, blembo, ką jeigu aš išsišoksiu, jeigu visi duoda po 30, aš duodu kokią 8. Tai pagalvos, va, kažkoks iš lietuvėlės atvaręs. O tai kaip tą įsivertinimą pasidarai tarp mažiausio balo ir aukščiausio balo? Iš tikrųjų, labai, labai gerai tas Dave Duncan per repeticiją patarė, pasakė tiesiog, hebra, lygis yra žiauriai aukštas, sako, pirmiem raideriam neskubėkite ant šimtų rašyti, sako, turiu tokį patarimą. Jeigu į pusfinalius išeina 30 žmonių, tai sako, jeigu matai, kad žmogus, nu, tikrai pusfinalis nevertas, rašai šiam ir mažiau, jeigu manai, kad, nu, ko gero vertas kokių tarp šiam ir 8, o jeigu matai, kad tikrai finalas rašai nuo 8 iki 9, o nuo 9 iki 100 dar pasilik visą laik vietas, nes nieko nežinai, kas gali būti, tai va. Tai va labai tas padėjo, labai nuramino ir visą laiką viduriuką pataikydau. Net manęs klausdavo visą laiką, sėdavo, ja, klausyko, tai kiek čia parašėjai? Buvo, man atrodo, dar antrais metais toks bairis, kad simpelis pasikvietė netgi prezidentę Estijos, jis ten sakė kalbą, tai labai faina. Tai prezidentė moteris, tai netgi pas mus tie pritisėjai, kai rankovis rido, nu, kokia čia vertimo sistema, jeigu nukrenta, kaip čia nubaudžiat. Tai va, bet ten, aišku, mūsų vyr teisėjas, ten Rusijos tas legendinis toks teisėjas prišoko, tai viskai ten papasakoja, užėmė žodžių, bet va, net fotka turiu Estijos prezidentė, prie manis tam pasilenko, žinai, čekino, ką aš ten rašau, tai va, dar ir tokia įtempelė prisidėjo, geras ir įdomu. Geras, o tai vis tiek, turbūt taip ir teklindavai, kad iš pradžių pirmieji te raideriai, vis tiek atsargiau vertini šiek tiek. Taip. Po to jau, kai prasideda žvaigždės, tikriausiai. Bet ar neatrodo, kad taip biški netenka galimybės, kai kurie raideriai, kurie gal važiuoja pradžioje, ar dažniausiai taip ir būna, kad tiesiog pradžioje važiuoja žemesnio lygio raideriai, o paskui jau kuo aukštoliau, tuo stipresni. Ir... Ne, to nėra iš tikrųjų, nežinau, kaip ir Lietuvoje įsivaizduok, ten būna varžybos, ar skeito, ar baimiko, ar dar ko nors, nu, tai iš PEM dalyvių, nu, tu labai aiškiai matai, kad ten kokie, nu, 10 iš kart yra lyderiai ir labai lengva tas kvalifikacijas atmest. Tai taip ir ten tikrai yra tu, bent jau kokie, jeigu pusvanalis išeina 30, tai tikrai yra daugiau netų lyderių, nei reikia, nu, ir iš karto gali matyti, žinai, kurie atkris, kurie galbūt gali kažką šauti.
Ir aišku, ta, žinai, labai noris būti nešališkiam, kai lietuviai važiuoja, tai tu galvoji, blemba, nu, nei aš noriu Hebros bausti, nei, bet bijau to pačiu ir padai parašyti didesnį tašką, kad pamatys vis teisėjai parašė lietuviam po šiam, o tu aštuom, tai ir skys, kad čia, tai va, tai irgi taip labai netgi vos nei mažesnė pusė rašai, žinai, kad tik neįsišokti. Bet galiausiai, žinok, labai ten vidruką gerai pataikydau. Bet dar yra tas faktorius, aišku, kai tu matai tą tokį jau top pavardę, tai iš tikrųjų tas yra, kad kažkaip automatiškai daugiau rašai. Kažkaip nu net nežiūri iki galo, ką padarė, tu toks jau pasiruošęs didelį tašką rašyti. Tai tikrai būna, kad prastokai pravaro, bet vis tiek vien už pavardę gauna. Nes jau nu, automatiškai toks iš ankstinis nusistatymas, kad šitas viską laimi, šitas gerai lupa, tai... Tikriausiai, bet kokiu atveju, kad patekti finalus turi be klaidų pravažiuoti, tai vis tiek atsiras, nu, netgi ir duos, jeigu duosi aukštesnį balą, žinomai pavardai, jeigu jinai ne taip gerai pravarė tas švagas, tai tikriausiai atsiras, kurie pravažiuos clean runą ir aplinės. Ir dar iš tikrųjų susitikimas yra prieš finalus, sekmanį finalai. Būna tada ten Red Bull TV show live, tai ten būna dar kitas levris tvaro, sako, dabar jau live show per visam pasaulio transliuojamas, ne milijonai žiūri, sako, dabar Hebra darimčiau, tai ten tokioj labai priminė, žinai, kaip nežinau, kai skrepšinio beisbolo varžybos, tokioj rūbiniai su spintelėm, ten sako, Surhal arenoje irgi ramiai užsidarėm, visi finalistai, visi teisėjai, visi susipažįsta, afterį dar ten labai pažinina, irgi čia teisėjas tas, visi pakalba. Bet prieš finalus ir tiesiog man irgi visi raideriai, visi finalistai susėdo, visi teisėjai, tai irgi toks sėdė. Visi prieš teisėjus irgi, žinai, galvos neleido balsėms patėti. Tai va, įdomu. Nu, nereali patirtis. Ir sakau, ten sėdė top profai, kur tu ten kasdieną žiūrėdavai, ten iš proto įdomu. Ar pavyko kažką, na, tą patirtį perkelti į Lietuvos varžybas kažkaip tai? Aišku, pavyko, paskui teisėjam perdaviau visą tą sistemą, žinai, kaip daug lengviau galima teisėjauti. Kas be ko, tikrai daug patirties, dabar gal papunkčiui nevardinsiu. Dar iš tikro paskui buvo ar 17 ar 18 metais vyko Rygoje tas Simple Summer Session. Tai vėl tas pats Jarmo Kangra parašė, ei, gal nori atvaryti sudalyvauti. Žinai, man jau čia tiek metų, aš biškį tą, žinai, tokį varžybinį hype praradęs, gal viskas gerai, sako, ei, ne, ką, žinai, numetė man porą vardžių, toks ir toks profas, žinai, kuo senin tuo gerin, sako, davai, tai čia man neaiškink, varyk ir dalyvauk. Nu, kažkaip jis mane paskatino, užsidegiau, variau. Tai tada irgi Baris buvo teisėjai, sėdė, ei, gerai, pravaryk, žvengi, žinai, visą tą patį šaikelį. Ir dar iš tikro geras buvo momentas, kai teisėjau vienus, antrus metus ir trečiais metais vėl špygas laikau, blemba, gal pakviesti teisėjau, žinai, taip nerealu tenai, nepakvietė. Kažkaip dar susirašėm, sako, sorry, šiais metais neišėjai. Tai atvariau, žiūriu ir sėdi visa ta pati šaikelė teisėjo, vieto mane sėdi Pat Duffy. O Pat Duffy tai yra žmogus, kuris sugalvojo, kad suskeitų galima ant handrailų užšokti. Tai galvoju, fair enough, plan B pro iš juose, galvoju, pretenzijų nepadariu, viskas gerai, pasielgčiau taip pat, garbė. Tai va, tai tokia istorija. Gal dar kada atsisėsi tą krėslą, labai tikiuosi. Nu, tikėkimės, ja. Kad pažiūrėt nuvažiuosim dar, tai tikrai dalyvauti irgi nežinau, ar ir man pavyks. Tu pasakai, irgi jau varžybinio ugnelio užgesus šiek tiek. Aišku, Lietuvoje... Kartais dar Lietuvoje, žinai, Lietuvoje dabar žiūri, koks parkas, kokia nuotaika, žinai, toks savo malnumai. Kartais dar užhypinį padalyvauti. Jeigu matai, kad nėra hypo, gal padalyvauju kaip teisėjas, kaip vedėjas, vedu daug renginių, iš tikrųjų, irgi labai faina, sakau, praeina vieni džiaugsmai, atrandi kažkokį kitą, žinai, užsidėgimą, hobį ir taip toliau, tai viskas cool. Lietuvoje vis dar pavyksta užlipti ant podiumų. Ir paskutiniais metais. Klaipėda Game of Skate sudaužiau prieš porą savaičių. Ama fainai, kartais fainai, dar užsidega, tai toks kaip senų laikų prisiminimo, žinai, gaunas. Tai aš manau, tavo skilsas niekur nedingas yra, iš esmės. Žinai, fiziškai nedingsta, kažką dar naujo išmoksti, vis teatriukai, ką mokėjai, kažkur kišenį yra, blemba, daugiau galvojimo motyvacija tokia pradingsta. Bet tai ir normalu, jeigu, žinai, iki šiol būtum užsidegęs kiekvieną dieną skate, nu tai blemba, irgi būtų negerai. Reikia ir ties kitais dalykais, susikau. Bet tai fainai, žinai, kai tau užsidegi. Degimą gali taip labai natūraliai, organiškai pernėti kažkius kitus dalykus, gali kitiem padėti. Aš dabar matau, kai mano mokiniai, žinai, progresuoja, kažką naujo daro, tai aš iš naujo visą tą išgyvenu ir manau labai faina taip palaipsniui, po truputėlį tą perkant kitų dalykų. Nes antraip gali, kaip ir kai kuriem žmonėm būna, taip staigi, žinai, nusikerta, baigės tie visi dalykai ir tu toks lieki ant nieko. Tai man taip labai pasisekė, taip po truputuką
tą gazą kažkur perkeliau. Išlaikyt taip. Kažkur kitur. Jo, nu jo, iš tikrųjų gaila būna, kai žmonės taip staiga paima ir nutraukia viską, kaip atrodo, kaip galima nurašyti tokią praeitį didelę ir vis tiek gyvenimo dalį, taip staiga. Bet aišku, yra visokių aplinkybių, visokių dalykų, tai bet daug kai kurių žmonių, žinok, ir džiaugiuosi, nes matau, kad būdo, nežinau, kurie draugai ten apsėsti skeitų, ten ardydos, žinai, iš dienos į dieną. Ir paskui su metais jau matos, kad čia jokios išsvajotos iš paauglystės laikų karjeros nebebus, tai kartais ir džiaugiuosi, kai matau, kad sugeba užraukti, atras save kažkur kitur nukreipti. Nes yra tokių žmonių, kurie gali arba viską, arba jau nieko nedaro. Kraštutinumų žmonės. Tai irgi gerai. Nu, faini, kai vienaip ar kitaip, žinai, žmonės suranda savo kažkokį tolimesnį kelią. Ar galėtum išskirti simpelį, kuris buvo geriausias tau? Nebūtinai iš skeitinimo ar ten experience, tiesiog šiaip nuvariai. Gal iš afterių pusės, nežinau, kuris įstrigo labiausiai atmintį. Gal pirmieji, nežinau, nesitiek nauja emocija, ar... Visi savai, blemba, jį tiek daug buvo, kiek bent 10 metų aš... Nu, aš galiu pasakyti, kaip man pačiam, ta prasme, aš irgi, kadangi kelis kartus dalyvavęs tenais, tai pirmas kartas man patiko labai dėl to, kad naujas experiences ir kažkokios naujos emocijos, naujas savęs suvaldymas kažkoks įvyko irgi per varžybas. Tada antrą kartą man patiko, nes žinau, ko tikėtis jau. Toksai nuvažiavau ir visiškai ramus, pravažiavau raną, mėgau kiekvieną akimirką skate parke milžiniškam, tai nežinau, gal irgi galėtum kažkaip tai išskirti, ta prasme, kažkurį simpelį arba netgi gal keli buvo. Per daug jų buvo, labai sunku, žinok, jau visi vien su kitu maišasi. Jie šiaip gan panašus iš esmės būna pagal schedule. Matos, kad bando vis kažką naują pridėti, vis remasterint, bet nu, tai dviračio du kartus neišrasi, pagrindas lieka tas pats. Tai kiekvienas simpelis, žinai, kažką, vis kažką gražau iš kiekvieno galiu prisiminti. Vienas buvo, nu, ta pirma svajonė išsipildymas, kad jau toj arenai tavo vardas, žinai, tarp tų raiderių, kad ten va visa Lietuva ten rašo, stebi, žinai, mes čia, žinai, alus su čipsais geriam, čia žiūrim. Toks wow, žinai, antras jau buvo, žinai, tas, kur jau labiau pasitikė. Tada kažkuriais metais ten tvarė tavo profui, ten mėgstamiausi, tu juos gavai pažiūrėt. Kiti metai ten teisėjavimą atnešė, dar kitais metais tavo daug draugų ten tvarė, dėl to labai fun buvo. Nu, kiekvienas simpelis kažkuo kitoks. Yeah. Bet visiems patarčiau nuvaryti, žinai, ir nerealų savaitę praleisti. Spot of Talent galiu nuvažiuoti ir ten pasivažinėti. Taip, taip. Iš tikrųjų, netgi kas neraidina, irgi rekomenduočiau labai nuvažiuoti, nes netgi žmogui, kuris nieko nesupranta apie tos sportus, man rodos, ten yra reginys, tiesiog, ta prasme, triukų amplitudės tiek skaterių, tiek bamaikserių. Na, nereikia ten labai išmanyti tą sportą, kad gerai pasimėgauti ir gerai praleisti savaitę. Nu, ypač bamaiksus pažiūrėti, nežinau, man, gal ir keista tai pasakyti, bet man kartais irgi skaitus net biškį nuobodu žiūrėti. Kaip šau pažiūrėti, man, pavyzdžiui, labai vis laik įdomu BMX Park. Yra greičiai, šuoliai, nu tai čia yra, žinai, basic žmonių dalykai. BMX ten, BMX Street, kur ten visi tie dalykai, mes irgi siebra sėdim, nu, o didžiausia pagarba, bet nelabai suprantam, žinai, tai va, reikia suprasti. Tai spėjau ir skeitą, tai, ypač gatviniai raideriai ne visiems įdomus. Tai va, tikrasi šau yra BMX Park, va, visą laiką crazy pažiūrėti, gladiatorių šau, kartais net baisu žiūrėt būdavo. Tikrai būna daug veiksmų. Nors aš galiu pasakyti, kad iš tikrųjų paskutinius 3 metus gal pradėjo daugiau parkinių skeiterių važiuoti tas varžybas. Pedro Baros kažkuriais metais buvo šitas juododis bičiukas. Zion Wright. Zion Wright, jo. Zion Wright yra iš tikrųjų labai fenomenas, nes šiaip jisai yra street skeiteris žiauriai geras. Nu, bet vienas geriausių street skeiterių, bet į USA ten olimpinę komandą jis eina kaip ball skeiteris, taip. Visų galų meistras. Aš kai pamačiau pirmą kartą, kaip jisai skeitina, tai ta prasme man šokas buvo, nes jisai visiškai tokiu pačiu greičiu kaip BMX'eriai varė ir aukščiai, gepai, jie ten su Pedro Baros kai treinus darė per apšilimus tose varžybose, tai aš ten išsižiojęs sėdėjau. Aš šiaip skeitais daug domiuosi ir daug video su peržiūrėjęs skeitų įvairių. Ten Paul Rodrigueso visus tos live serijas visas pažiūrėjęs. Madras Apsi, tai
man buvo labai faina pamatyti pirmą kartą taip stipriai flowinančius skaterius. Iš tikrųjų paliko didžiulį įspūdį. Bet va, tarkim, tokias varžybas, kai simpelį nuvarai ir viską pamatai iš tikro, tu pamatai, žinai, kaip yra. Nes tu žiūri varžybas transliaciją, tai tu matai, žinai, gražu žemę ir taip toliau. Tu matai, kaip jie treniruojas, kaip jie pirmą kartą parką įžengia. Galų galia matėjai tas pats Zion Wright, aš labai puikiai atsimenu, kad jau apie jį prakalbai, kad tu nuvarai afterį, tu matai, kad jis ten, nežinau, užsibaliavojas, ten, nežinau, nu, ten penktą rytą, jis ten visiškai atrodo, jam ten, nu, off, biršas. Kitą rytą ateina, ką jis ten vandenuko pagrušnuotim, penkis kemper mišką transition, tu galvoji, how? Tai tu supranti, kad tai yra dar sunkiau, nes biršas praeitą naktį, žinai, ne bananus valgė, nemegojo, o varė savo šventę su draugais, tai viską hebra jam metu sugeba. Tai tu dar įspūdingiau tada, kaip pamatai, kaip kokiom fiziniam galimybėm hebra tai spaudžia tokias galimybės. Yeah, wow. Kai užkulisiai pasimato, tai toks tikrai. Jo, simpelis iš tikrųjų massive renginys yra. O kaip tu manai, ar tie skateriai profesionalai, kurie atvaro į simpelį, kadangi čia yra Europos varžybos, jos būna dažniausiai pirmos metų varžybos, iš tikrųjų tokios didelės ir kur, nežinau, skateboarding lygoje irgi priklauso, man rodos, šitas eventas. World Cup Skateboarding. Jo, World Cup tokia skateboarding. Organizacija, kuri apjungia daug varžybų ir, ir ten gali rinktis taškus, važiuoti priskas varžybas, rinkti taškus. Jo, tai kaip tu manai, ar atvažiavę kanadiečiai, amerikiečiai į Europą, ar jie šitose varžybose jaučiasi šiek tiek laisviau, nes tai vis tiek nėra X-gamesai, tai nėra street lyga, kur yra milžiniški pinigai, priziniai fondai Simple Session nėra kažkokie įspūdingi. Jo, buvo boikotas net kažkada. Buvo netgi boikotas, taip. Kartais profesionalui remėjams kainuoja daugiau atsiųsti tą profą skeitinti, negu jisai pirmą vietą laimėjęs gali parsivežti namo. Tai kaip manai, ar tas kažkokį suteikia simpeliui žavėsi? Nes, pavyzdžiui, aš BMX'ose pamatau tokį, kad visi daug labiau atsipalaidavė ir kartais tos varžybos netgi įspūdingesnės būna už tos X-gamesus ar, nežinau, Dutūrų seniau, kur vykdavo. Nu, šiaip labai daug pats simpelis, nežinau, vien apie tą savo vakarėlius vien kiek akcentuoja, kad čia, žinai, nėra kažkoks iššūkio varžybas, tai yra, žinai, visa savaitė, draugai suvažiuoja, ten seka tavo, nežinau, koncertų, ten vakarėlių programa, tai visi faktas automatiškai atsipalaidavę, nes daug labai veiklų visokių yra ten vos ne visą savaitę, visi kaip kokiam festivalį, žinai, gyvena. O šiaip, manau, labai skirtingos nuotaikos, va, kokie va, buvo šitas Maksim Kruglov kažkada laimėjęs, tai jis ten į Rusiją kaip dievas grįžo, ten TV show ten apie jį padarė, ten kažkius apdovanojimus gavo, tai žinai, va, Rusija iškovojo čia tą medalį, buvo Ryan Shackler laimėjo, tai atvarė, žinai, tiesiog profesionalas atvarė į darbą, žinai, tvarkingai pravažiavo, matosi jam nenaujieną, bet kokios varžybos irgi tvarkingai atvažiavo, grinai atidirbo, žinai, išsivežimą dalį. Yra, kurie matai, kurie jaunėl, kad neatvažiuoja, dar neprasimušė, bet jau žiauri aukštą lygį palieka, kuriem nedaug trūksta, tai jie visur ardos, žinai, atiduoda. Tai labai vairiai būna. Taip. Aš pastebėjau, kad simpelis bent jau BMX'ose duoda kai kuriems tikrai naujiems raideriams tokį kickstartą, kurie jau galbūt yra amateur komandose ir tas pastumėjimas į profus. Ar yra ir skaitose tokių atvejų, kai Simple Sessionas buvo pirmas momentas, kai skaiteris sužibėjo ir paskui jisai tapo pasaulinio lygio profesionalo? Manau, kad tikrai yra. Nu, dabar sunku apie konkrečius atvejus galvoti, bet tas pats Makas Kruglov tikrai jis pasimpelio pergalės, kai jis į Rusiją tą auksą parvežė. Tai, kiek girdėjau, jis ten sprogo irgi celebrity iš karto tenai pasidarė. Man atrodo, yra tikrai yra ne vienas atvejis, dabar gal sunku tai konkrečiai prisiminti. Aš kartais vertinu tos varžybas taip kaip tokius vartus, iš tikrųjų, taip. Net tiek žinomiam raideriam gerai pasirodyti, nes jos šiek tiek laisvesnės yra, kaip ir kalbėjom, vakarėliai kažkokie, tai ja, iš tikrųjų. Nu, būtent kalbant ypač apie lietuvius, tai jie tenai street lygą X Games'us nepapuls, o tarkim, va, turi galimybę papulti panašaus lygio varžybas su visais ten geriausiais pasaulio profais, kurios yra transliuojamos visam pasaulyje stebimos, turi galimybę prieš tokią auditoriją pasirodyti, įrodyti, ką jie nori, ir ta prasme, viskas yra įmanoma, tu gauni šansą, žinai. Dar norėčiau iš techninės tos pusės apie simpelį pakalbėti, tai skateparkai simpelio. Jie tikrai nėra įprasti skeitų varžybų skateparkai, nes juos reikia dalinti su BMX'ais.
Aišku, ten X-Games'ose baulas, bet baulas yra visur baulas ir skeitai ir bumaisai taip pat gali išnaudoti. O vat simpelis ir jis yra toks miksas tarp stryto, žiaurių rampų didelių, flyboxų milžiniškų spainų 2 metrų. Gali, žinok, daugiau nepasakot, galiu pratęsti. Iš tikro labai retai būna tokie massive parkai. Netgi yra per Trasher Magazine, tokia ikoniška ten kaip laida, kaip žinios, ten pastovi dar laidas, apžvelgi kažkas naujienas, nežinau, svarbiausias. Tai man regis užpernai irgi buvo, tas vedėjas ten sako, blemba, Stonija, ką jūs sugalvojat, sako, šitos milžiniškos rampos, surinkot visus geriausius mūsų iš ESA riderius, sako, viena klaida, bam, negyva, sako, išpratės. Čia skate NBD tas? Taip, skate line vadinos laida. Skate line, jau. Regis, sako, Stonija, you call it simple, ten paėmėt, žinau, kad that is simple, those ramps, one wrong move, dead. Sako, ką jūs mąstum mūsų geriausiai? Geriausius raiderius užmušti. Tai iš tikro, jo, massive rampos, nelabai kur daugiau visam pasauliu pamatysi tokio tipo parkų, nes simpelis, man atrodo, dar didesnis dalykas yra BMX'ai. Ir iš tikro, dar norėjau apie Rock Ignatą pakalbėti, kad jau apie tas didžiulės rampas. Kaip žinia, mūsų Rockas Ignatas yra transition raideris, moka raid didžiulės rampas. Tai jis jau ne pirmą kartą į simpelį varė, bet ypač šiemet pamačiau, žinai, kaip jis pagaliau gavo, kur save išreikšti, kur save realizuoti. Ir iš tikro mačiau geriausius tenai pasaulio transition riderius ir mačiau, kaip jie lygiai taip pat išsigandę ant tų rampų, bando įsidrasinti po truputėlį. Ir tikrai, tikrai pamačiau, kad Varokas viską turi, nieko netrūksta, irgi lygiai taip pat, žinai, nebijodamas pradeda tas rampas perkas. Ir, blemba, sakau, Rokai, jeigu tu irgi turėtum galimybę, jeigu tu vat, pastovi kiekvieną savaitgalį varytum tokį lygio varžybą, sakau, aš labai aiškiai pamačiau, tau nieko netrūksta. Tu turi viską, ką jie turi, ta prasme, nu, tau tik darbo reikia kažkur vietų ir laiko atsidurti ir viskas jau tave įtrauktų tą industriją, žinai. Jo, sutinku su šito, aš tikrųjų Roką pažįstu nuo visiškai, kai buvo Rokelis, vaikelis, dar mažiukas. Nežinau, kiek jo metų buvo, 10 gal, nu, žodžiu, Rokas labai anksti pradėjo skeitint. Tai iš tikrųjų matęs visą laiką, kad jis toks massive skateris, ta prasme, iš kart šokinėdavo nuo viršaus rampų. Jūs pajūrio vyrukai, būt ko tu, Marokės, ta prasme, rimti vyrai, nesiteknojant su mažais boksiukais. Kažkaip taip atsitiko. Matyt, galbūt dėl to, kad visi vienoje vietoje buvome, tai taip ir buvo. Jo. Per darome trumpą intarpą iš tikrųjų. Prižadėjome 9 valandą Q&A sesiją mažą, tai Instagrame buvom paskelbę galimybę užduoti klausimus Einiui. Tai iš tikrųjų sulaukime šiek tiek klausimų, tai norėčiau juos perskaityti. Įdomu. Nežinau, nėra labai jų daug, tai aš tiesiog visus jaučiu paliesiu. Let's go, važiuojam. Taip. Pirmas klausimas, The Thomas R. klausė, Reuka. Kas atvilioja vaikus skeitint, MTV jau skate video neberodo, kas dabar priverčia? Pas mus, manau, mes iš savo pusės, žinai, labai stengiamės, darom pastojai, tarkim, gimtadienius, kur vienas užsidegęs tenai skeitais vaikas, gali paskviesti o 15 draugų, o tada jau viskas priklauso nuo mūsų, mes atkalės temą, kaip jos sudomin, kad jiem būtų ir fun ir taip toliau. Tai va, tai va, užhaipinam. Tada daug būna visokių reklaminių renginių, nežinau, ir mieste kolaboracijas darom, prominam. Vėlgi, nu, visokius podcastus kažkas gal pasiklauso, galvoja, wow, čia cool, gerus dalykus kalba. Tai va, daug stengiame, žinai, aplinkui save, na ir daug, manau, tas reklamos pareina iš užsienio. Visokias reklamas gi skeitus labai mėgsta dėti, manau, kartais ir to gali užtekti. Skeitai dabar grįžia į topus yra apskritai trenduose. Taip. Tas trendų ratas visada. Olimpinėse skeitai atsirado, tai labai daug to klausimą diskutuojam, bet kartais sunku pasakyti, kas padaro įtaką, kad tai skeitai pasidaro mažiau įdomus, tai sproksta. Kaip šį sezoną sprogo visiems per visų reikia skeitų. Įvairios kompanijos susisiekė dėl įvairių kolaboracijų, treniruotėsi nori skeitų daryti. Paauglių kalnas skeitant nori, tai yra kažkių teorijų, bet tikro klausimo sunku pasakyti. Kartais labai aišku, Tony Hawk Pro Skater žaidimas buvo popinis visam pasaulyje. Nu, čia yra faktas, net ne klausimas, visi yra ta tema išgliaudenė, kad tikrai padarė didžiulį įtaką kažkoks video, bet
pačios kultūros jos antiek yra įdomios ir unikalios, kad taip, taip, taip. Kaip gali vaikas nesusidomėti kartais net atrodo, ar ne? Na, aišku, čia yra sportas, galų gale, ne visiems sportas patinka, bet šiaip pasirinkęs skeitus bamaiksus ar kažką kitką iš vis iš ekstremių sportų, manau, neprašausiu. Bet, kaip suprantu, iš visų pusių bandote pritraukinėti vaikus. Jo, tai svarbu, manau, kad būtų aktyvistų, kurie, žinai, iš to savo sportų sirgtų. Vėlgi, kartais, kaip man užtenka skit parką net pamatyti ir ten žmogų prarėjantį. Tai... Jo. Ok. Kitas klausimas. I am Vakaris, tai jau šitą pakavernom šiek tiek. Mm-hmm. Kiek metų skaitinį ir sako, labai patinka tavo video triukų. Tai turbūt triukai video. Taip, manyčiau, norėjo. Triktipsai? Gal čia tas pamokas per LRT? Ajo. Triktipsų video. Rašo, ir labai patinka tavo video triukų. Nu, tai arba triukai video, arba triukų video. Bet kokia, smagu, kad patinka kažkas, ką aš darau ir per video jam žinu. Aš ne 18 metų, kai 2002 pradėjau, tai taip ir nepaleidžiu. Tai bus jubilėjus. O, jubilės, 20-netis kaip skeitinu. Iškelsiu gerą puotą kablį, sukviesiu visus bamaikserius, skeiterius. Būtinai, atnešim daunų. Ai, let's go. Let's go, viskas pažadėta. Gerai, kitas klausimas. Jukboy Povi klausia, kuris geriausias skeiteris Lietuvoje? Gal padarykim taip, dvi kategorijos. Jo, aš all time ir šių laikų. Va taip va. All time, nebejotinai, nu matai, vėlgi gali vertinti pagal stilių, pagal, nežinau, dar kažką, bet all time tikrai nieks negali paneigti, yra Gytis Bliuvas, talentų talentas, žinai, pas kažką gal stilius geresnis, pas kažką gal greitis didesnis, bet ką darydavo Gytis yra insane. Visiškai. Tai va, nauja karta, aš pastebėjau, kad nustembu, kad žinai, net nežino, kad toks Gytis buvo, tai pažiūrėkit visi YouTube'e, Gytis Bliuvas, wow, visų laikų. Ką jis galėdavo padaryti ant skeito ir jis iki šiol dabar, žinai, visai nebeparėda. Prapolės biškai Gytis, mes su jo kaip draugai, žinai, tikrai ryšį palaikom, bet ant skeito retai be užlipa. Bet kai užlipa, tai visi ten skeitas, nu, come on, sako, atvaro biršą, šiaip savo ramiai su džinsiukais pridaužo, dar vėl metus į priekį kartelę. Ja, crazy, mačiau Bachelor video tos, nes Gytis neseniai atšventė savo vestuves. Taip. Mačiau per... Polavskas dar rašė, sako, niega, nemačiau tiek skaterių su kostiumais. Tai va. Sakau, labai labai daug gerų skaterių, buvo tikrai nesinori nieko nuvertinti, aš neskau, kad... Nu, bet čia tavo nuomonė, viskas gerai. Mano nuomonė, manau, tikrai Gytis... O toliau šnekant, tai žinai, yra transition rider, yra techniškai rider, yra stilius, labai sunku palyginti. Mm-hmm. Tai iš dabartinių, manau, vėlgi labai daug gerų skaterių yra, visus labai vertinu ir visi labai maladėts, bet iš tų gatvinių skaterių, ko gero, Kelvinas man labiausiai patinka, dabar persikelė UK. Kelvinas gerai ten motivuotas. Jo, super geras stilius, simenu dar tokį varliuką mažą, pamačiau, ten impossible gerą kirsdo. Net priejau, man atrodo. Atsimenu, maišydavos parke. Atsimenu, iš kažkas bus, priejau, netgi pasakiau, žinai, taip, tai va, dabar va, visas bosas. Ir iš Transition Riderių tikrai, kaip ir minėjau, Rokas Ignatas irgi insane, pažiūriu parkose, žinai, atsižiuoju, tai va. Va, Rokas, pavyzdžiui, yra kažkas tokio, ko Lietuvoje niekad nėra buvę. Niekas taip ant transitionų nevažinėdavo, niekas taip parkų greitai netaškydavo. Insane. Ir kaip minėjau, momentui filmuojamės, kokį ten enderį turi. Tai irgi spotas, kur visada visiems prieš nosį stovėdavo, nuo pat pradžios 20 metų. Bet niekas net neleisdavo savo pagalvot, kad imtų ten tą massive spotą. Net tas skillsetas būdo, ant ta prasme, taip, ir streetas, bet... Ta prasme, tu pasvajodavai, kito kad faina čia būtų padaryti, tu aiškiai matai, kad čia yra spotas kaip iš skate video, bet ant tiek yra sunku ir pavojinga, žinai, vėlgi, vienas netoks įdėsys, mirsi. Taip, wow, žodžiu, paduos Rokas va ten vaizdu. O šiaip yra daug dar labai gerų raiderių, sunku išskirti, bet gero toks pasirinkimas būtų pamąstymo šiai dienai. Okay. Tai linkėjimai jiem. Linkėjimai. Lapelis underscore klausia, kaip reikalai su Natanu? Nežinau, kas čia yra, bet... Natanas, jo, Natanas mano mokinys, pas mane gal jau 4-5 metus kokius mokosi. Natanas žiauriai gerai skeitina,
yra labai energingas, daug šneka, nežinau, čia gal kažkas taip paklausė, nes jo, Natanas daug šneka, kažkas mėgsta, kažkas nemėgsta, žinai, labai toks aktyvus, bet Natanas geras bišas, žiauriai gerai skeitina, šiandien tiesiog skulą atvariau, feeble iš bumpų išmoko, flat baro, žiauriai progresina, tai va, tai viskas yra gerai su Natanu. Charizmatiškas bičas, kaip suprantu. Charizmatiškas bičas tikrai išauks labai geras skateris, jau dabar yra geras skateris, nors jam gal 12 metų, tai va. Viskas cool. Natanas man draugelis, mano mokinys. Tai va, su Natanu reikalai gerai. Kitas klausimas. Kalabybiškio underscore skate parkas klausia. Čia toks akauntas? Yra ir profilio nuotrauka, galvojau skaityti ar neskaityti, bet žiūrėjau. Skate parkas ar kas ant profilio nuotrauka? Nesuprasi čia, coupingas kažkoks. Nu gerai, kažkas skate parkas. Klausia, ar gali padaryti switch 360 double flip? Ne, negaliu, bet irgi yra gera istorija. Aš 2007 laimėjau S Game of Skate, buvo labai didelis dalykas visam pasaulyje, S batai organizuodavo. Ir visi Europos laimėtojai keliavo į finalus Prahoje. Tai va, aš ten tvariau, vėlgi aš iš Lietuvėlės, žinai, Lietuvėlį kietą, sudaužiau ten gal šimtą, virš šimtą raiderių, ten tokio dydžio būdo Game of Skate varžybos, ir atvarau tenai, dar susilaužti rankas su gipsu, ir va, ten, žinai, vien profai, ir susipažindinau per bendrą vakalės skiais biršais, buvo iš, iš Kipro bičiukas, tai va. Ir sako, sužaidžiam visais, sužaidžiam. Ir svaro, tipo, double treflip padarė, sakau, double treflip, ką? O, ai, switch, switch, sako, buvo. Tai gavau switch double treflipą, ramiai. Likau taip ir stovėt. Tai yra žmonių, kurie moka, aš dėl nemoku. Ok. Irgi visko nereikia mokėti. Ne, nereikia ir neįmanoma. Taip. Liutukas klausia. O, Liutukas, linkėjimai. Liutukui linkėjimai, jo. Liutukas dirbo pas mus skate parke. Liutukas viena progresyviausių turbūt Lietuvos skaterių panelių. Jo, šumuoliu, plema, nebijo nieko. Tikrai rokina. Neveltui roko draugė. Irgi hubas ima. Ja, gauna tricks and tips, man yra, tikrai gerų. Tai Liutukas klausė, nuo keliurių metų pradėjai važinėti ir kur? Tai jau pasakoju apie šitą, ja. Pradėjau 12 metų važinėti savo Žvėryno mikrorajone. Taip pat labai įkvėpė Antakalnį buvęs skate parkas, kuriam pradėjau skeitinti irgi dalinai. Tai va, tai važinėdavau tiek rajone su draugais, ten gatvės vietinis bordiūrų šlifuodavom, tiek su truliku per visą Vilnių varydavau į Antakalnį skate parką tą geležinį, kuris dabar Pašilaičiuose visi žino stovėjo. Ir yeah. Iš ten buvo išnežintas. Yeah. Nevertingas parkas neužmušamas. Į Pilaitę. Taip, ir ten stovės dar 20 metų, turbūt, kol radiacijos kleis nepradės. Ei, Algiui reikia patarimo. Bring the metal rams back. Paskutinis klausimas. Iš mūsų interpo, tai Žukauskas klausė. Nudėšiu to. Kai feeble norėjo daryti Zaragazai, ar lenta pataikė į huevos? Ne, nepataikė. Ne, yra klipsas. Nepataikė. Žiauriai ilgas reilas, kur įgalau čiuoždamas į bėgėją ir ten raukščiausia reilo dalis. Tai jo, domis mane filmino, tai buvo kas slydos keidas, atsimušė šovę. Toks, įsigandęs nubėgau čia, sakydavo, bet ne, nieko man nešovė, kur reikia. Sveikas gyvas, esu buvo šiai dienai. Viskas gerai. Tai vadovė, viskas gerai. Jaudinas, draugelis. Nu, susijaudinu, gerai, kad būtumės. Gerai, tai baigiam interpą. Ačiū visiems, kas žiūrėjot, ačiū už klausimus. Tikiuosi, pakartosim prie kitus podcastus panašų dalyką. Gerai, tai... Tęsiam su mūsų general line, grįžtam į podcastą ir iš tikrųjų kita tema, kurią norėčiau su tavim aptarti, pakalbėti apie ją, tai yra skeitų mokykla. Kam šovė ši idėja ir kokia buvo pradžia, kaip išsivystė konceptas? Šiaip. Nuo mažų dienų atsimenu, kad buvo tokių idėjų, o tam pačiam Mantui Paulauskui, kai su labas bendradarbiavo, tai kelis kartus buvo pabandęs tokias labas pamokėlės padaryti, kai ten šeštadienis galėjo ateiti vaikai, ten koks vienas ar du vaikai ateidavo, tai va, aš irgi, va tada jau pamokinau kelis kartelius, pats dar vaikas buvau. Čia kokie jaučiu, du penkti, penkti kažkas labas, tokio, va, gal pirmas užromas, gal kai jau official buvo kažkokios alia pamokėlės, tai va, per radiją buvo išpromenė, kad nemokamas pamokas prie Balto tilto, čia su profais einum ten su Kipru, Tomolos broliu, man atrodo, mokėm dviesi, tai kažkas va tokio.
Vėliau pamenu, tas pats Paulauskas jau žinojo, kad čia geras dalykas, gal keis 2009 ar 2009 metais, kai mes su Žiks klubą važinėjom su Artūru Gyčiu, jis mums sakė, va, tai buvo, jie su Kapu tada labai gerai bendradarbiavo, sakė, Kapi yra didžiulis rūsys, didžiulės patalpas, reikia daryti skate parką, reikia daryti skate skulą, jūs čia būsi treneriai, darom, jau tas projektas beveik pajudėjo, bet nieko taip ir neįvyko, tai va. Kas atsitiko? Nežinau, žinai, tiesiog... kas su dalykais atsitinka, kažko pritrūksta ir iki galo nepajuda. Tai buvo tokie reikalai. O tas normalus kablio skate schoolas, normalus skate schoolas prasidėjo kablį, kai atsidaro atsirado normalus uždaras parkas, tai buvo apie 20 metų, jo, 20-ais atsidarė kažkur, 2011-ais. Lemba, dabar net užmiršau, turiu net užsirašęs atidarimo datą, darysim dešimtmetį. Tai kaip minėjau, pačioje pradžioje aš nedirbau, direktorė buvo man ta mama ir Bernotas buvo kaip vyro administratorius ir jisai ten kažką po truputėlį jau pamokydavo, bet viskas buvo tokiam labai mažam lygiu, buvo viena skate schoolo grupė, kaip suprantu, keli vaikai, čia jau ką aš radau, žinai, ką man perleido. Tai va, tai jie padarė va tokį užuomazgą, sugalvojo, kad skate būrelis turėtų būti, kad turėtų būti skate gimtadienį ir skate stovyklas, bet viskas ten buvo tokiam lygiu, sakau, kad po porą vaikų ateidavo. Bet buvo jau pati idėja sugalvota, startas padarytas. Ir kaip minėjau, darbą priėmė mane, nes tada buvau vienas aktyviausių skaterių. Ir pamanė, kad aš galėčiau, žinai, visą tai priekį vesti. O mes kaip tada vaikų žiūrėdavom? Dabar, žinai, jeigu dabar ten kalnai mažų paspirtukininkų tau maišosi ir, žinai, tu nervuojasi, kad pravažiuoti negali. Mes tada buvom labai kiti profai ir pykdavo man visų tų vaikų su skeitais, kurie atvarydavo, nežinodavo parkų taisyklių, žinai, naglai tau kelią užkirsdavo, žinai, tai vadindavom krabais. Aš dar, žinai, toks taikesnis buvau, bet kiti ten iš vis apšaukdavo, ten skeitus ten numesdavo, nu žodžiu, žiauriai. O tada visi turbūt toks turi savo tokius jo. Žodžius. Tai, surferiai, žinau, tai. Groms vadina tas, kur maišas. Krabai, tai naujo žodis. Va, tai iš tikrųjų kablė, tai aš buvau daugiau užsidegęs, surenk kažkas varžybas milžiniškas, sakau, žavėjau su to simpeliu, galvoju, va, čia kablį gausiu, padarysiu, žinai, didžiausias varžybas, žinai, o tos kaip mokyklos nebuvau tada taip užsidegęs. Nu, bet tai jie mano pareigybės organizuotosi mokymus, juos pravesti, pasakė, kad ten gausiu kažkokį bonusą už tas pravistas pamokas, tai iš pradžių galvo, tie vaikai, žinai, visai man jie neįdomus, nu, bet jie, žinai, čia gausiu kešo, žinai. Vieną kitą pamokėlę pravedžiau ir labai staigiai mane įtraukė, žinai, viskas persimai, nepradėjau dirbti su vaikais, pamačiau, kaip jų progresas eina, tai pasidarė akimirksnį, pasidarė mielas širdžiai darbas, žiauriai ant to užsihaipinau, viskas persivertė, žinai, net neberūpėjo, ten atlygį gausiu, negausiu, žiauriai ant to dalyko užsidegiau. Yes. Ir tapo labai didelė mano gyvenimo dalim, nes sakau, direktoriauju kabliui, vadovauju visai tai veiklai ir tuo pačiu labai daug laiko skiriu ir pats vedu tas užsiemimus nemažą į dalį. Tai va, sezoniškai turim ir visokių kitų ten darbuotojų, bet stengiasi visą laiką pats iki šios dienos tas pamokas į priekį vesti. Yeah. Va, ir visokių dar į šalį dabar tenai projektų yra susisiekę, va, tiek per tą patį LRT online dabar per karantiną pamokas vesti, tiek tenai visokie produktai susisiekę padaro mūsų vardinės ten pamokas ten ar ten. Tai va, tai patai vokšim natūraliai tapau ir treneriu. Ar dar skaitina kažkas iš pirmųjų mokinių? Skeitina, aišku skeitina. Turėjau tokių mokinių, kuriam dabar, žinai, 16-17 metų jau užaugę savarankščių paaugliai ir iš tikrųjų pati tos skeit mokyklos misija ir yra mano filosofija, kadangi man visiškai davė laisvai visą ten suformuot, sukurt, tai mano ir kartu skeit mokyklos tokia mūsų filosofija yra, kad paimam tos vaikus, įvedam juos į tinkamą kelią, apmokom juos visų pirmiausia, kaip elgtis skeit parke. Tai jie paskui, tarkim, atėjo prie balto tilto, žino, tas inside dalykų, žinai, nekrosina kelio. Apmokom visų basicų, tuo pačiu metu, žinai, kai jie būna mokinių grupė, susiranda ten bendraminčių draugų, tai trumpai tariant, įvedam juos į kelią. Okay. Moka važinėti, moka, žino, visas, kaip sakant, inside taisyklės, susiranda draugų bendraminčių. Ir vaikšto mūsų stovyklas, mokyklas, tol, kol reikia mūsų pagalbos. Kai jau išauga, žinai, tampa savarankščiai paaugliai, paleidžiam, jos pačius jau skeitinti, jau ten padaro ten savo gengus, dar kažką, mes
nesitikim jos užauginti ir kontroliuoti visą gyvenimą, išsiauginti kažkus savo atletus. Tai va. Yeah. Vėliau jau išaugo, sakau, vėliau galėjau pasiūlom kažkas varžybas kartu varyti, žinai, kažkai ten festivalį, dar kur nors pasirodyti. Jau kai kurie išaugo, žinai, saugusių žmonės, pasikviečiam jos jau, žinai, savo, nežinau, saugusių reikalus varyti kažkur skeitin. Okay. Tai va. O kaip pavyko vis tiek? Nėra vadovėlių, nėra universiteto, nėra mokyklų, kurios mokintų mokytojus. Kaip pavyko atrasti metodiką, kaip tuos vaikus iš tikrųjų pralaužti, nes vis tiek tai reikia padaryti kažkaip saugiai. Negalima iš karto papušinti vaiko per daug, reikia labai suprasti. Tai vat kaip pavyko tą pastebėti ir kaip ar kažkaip gal per savo jai patirti tiesiog ir bandai tas klaidas kažkokias identifikuoti, kad jų išvengti iš karto. Aišku, krešų ir beilų neišvengsi niekada, bet... Taip, taip, taip. Na, mokėsi tuo metu ir mokiniai ir aš pats, ir vėliau tą patirtį ir kitiem mūsų treneriam bandžiau perduoti. Tai iš tikrųjų visiems buvo tuo metu tas eksperimentavimo laikotarpis, bandžiau suprasti, kaip saugiausiai padaryti, kaip geriausiai išaiškinti, kas be ko rėmiausi savo asmeninę patirtim, kadangi žinojau, kaip koją statyti ant tam tikro triuko. Tinkamai ten prilaikyti vaikus išmokiau ir iš tikrųjų tokių temperliukų išmokom, kaip ten vaikui saugiai pirmą kartą reilą prisilaikant kartu paimti. Tai ką mes bandydom įsidrasinti metus, vaikai gali dabar per 10 minučių išmokti. Nebuvo baisu. Neperdedu. Man tai žiauriai baisu atrodo, kai vat, šoka vaikas ant reilą, ir tu jį už rankos pagauni ir jam balansą padedi laikyti. Man atrodo, jeigu aš nepagaučiau tos rankos, tai jam šakės tam vaikui. Žinai, baisu, didžiulė atsakomybė, bet kai tai tampa tavo kasdieniu darbu, tu prie to pripranti, kaip ir prie bet ko, žinai. Kaip ir pats tau pirmą kartą triuką atlikti yra baisu, tu paskui pripranti, kad tai yra normalus dalykas. Tai va. Visų pirma, buvo labai didelis challenge'as, juk kai aš ir mano kartą augom, nieks nebuvo net matęs šalmo ant skeiterio. Tai, žinai, pas jūs dar buvo kažkiek. Pas mus nieks nebuvo net matęs šalmo. Tai iš pradžių buvo labai didžiulis įdirbis padaryti tai, kas yra šiandien, kad šalma visiems besimokantiem, naujokam, vaikam, ypatingai kitam tikro amžiaus, yra visiška norma. Žinai, esu tokį vaiką kaip Vainį užauginęs, kuriam yra 11 metų, važinėjo nuo darželio. Yra ten kečiausias iš kečiausių visų tų mokyklinių, jaunių čempionas jau dabar per varžybas ir suaugusių kategoriją dalyvauja, ten jau kimba į atlapus visiems. Tai va, jisai ramiai, net su mašina važiuodamas su to savo šalmu varo. Jam tai yra normalus dalykas ir Vainius vienas iš pavyzdžių, žinai, ir turiu ir daugiau mokinių, va, kaip Natana, kur irgi kietai važinėja ir visą laiką su tuo šalmu. Tai kitiem užkelia kartelę, kad tai yra norma ir labai normalu, žinai, kad užgyvenam tai, kad vyksta mokymai 16 vaikų ir niekam net negyla klausimų, visus šalmais apsaugom, viskas tvarkingai. Tai čia jau man, žinai, atpuola šiek tiek atsakomybės, esu laimingas, kad visi saugesni. Tai va, ir sakau, tais triukais irgi, tiek man mokykla buvo, tiek vaikam ir labai labai daug technikų viskų atradom, jau atrodo, kad knygą galėčiau parašyti. Tada atrodė, nu, kas čia yra pamokinti, bet eigoj tiek tų dalykų atradau ir jau taisyklės visas ten esu naujokam, kai ateina per stovyklą ir ten per gimtadienio šventę naujokų grupę. Visas taisyklės esu pasakęs, jau mintinai visas žinau grėsmes, ką galima daryti, ko negalima, kokias klaido pasitaiko. Tai ir tai padeda iš tikrųjų daug saugiau ir greičiau mokintis. Ar bandai kažkaip viską susisteminti savo kažkaip ruoštu, ar tiesiog viskas... Na, ant tie gerai žinoma, kad taip pabiški vystės ir galų gale ten ir tos taisyklės visada aiškios, jau atkaltos ir tie liškumas triukų galbūt pirmųjų, toks vis tiek atsiranda sistema kažkokia, ar tu tą sistemą kažkur turėjai pasidaryti, ar pati atsirado? Ta sistema aš jau tikrai mintinai žinau, nieko rašyti nereikia, surašyti aš tik tai vis rašiuosi mūsų kažkiem naujiem darbuotojam, tokį kaip tutorialą, patarimą. Niekad, aišku, aš neplanuoju net versti, kad jūs čia privalote laikytis va, mano sudaryto kablio tenai kažkokio eiliškumo. Visą laiką leidžiu, kad ir naujiem treneriam tenai visiškai laisvai mokinti, kaip jie jaučia, kaip jiem atrodo. Bet jei kažkam visgi pagalbos reiktų, planuoju tokį tutorialą sudaryti, tai va,
kokią knygą išleisiu. Vieną dieną. Yra iš tikrųjų Druskininkai išleido tokią knygą po savo stovyklą, tai yra ta mūsų fotkės, mano tutorialai visi surašyti. Yes. Tai va, netgi yra toks dalykas. Barsparsai daro įdomų dalyką su savo bukletais, tai bent jau darėsi. Laikraštį tą, ne? Ne laikraštį, o jie iš viso tokius treniruočių kaip vos ne stepsus, tipo beginner, o, geras, advanced, reiks tada ten pro ir panašiai ir maždaug ką, po ko daryti, tiesiog iliškumas toks, kad tu ateini, va, tarkim, į skate parką, pasižiūri, aha, šitą padariau, dabar man šitą reikia bandyti. Ar galvoji, ką nors tokio padaryti ateityje? Tikrai reikėtų, bet ką reikia daryti, žinai, kas padės žmonėm greičiau įsibėgėti. Ir iš tikro dabar, ypatingai paskutiniu metu, turiu kelius tokius mokinius, kurie labai daug individualių treniruočių pasiėmė, tada įsilėjo būrelį, tėvai jam tą galėjo leisti. Tai kaip jie užprogresavo, turiu mokinį, kuris važinėjo pusantrų metų, prieš pusantrų metų, aš pats liudininkas dar yra mano story archyvose, kaip, žinai, varliukas toks vos tenai pastovi, ką jis dabar daro, kaip progresuoja, tai nesuvokiama. Man net pačiam labai įdomu, ant kiek yra čia kažkoks individualus talentas, ant kiek yra mano darbo. Tikrai žinau, kad daug mano darbo prisidėjo, turbūt ir vaikas talentingas. Bet kartais dabar jau pasiekėm tą lygį, kur net galvoju, čia jau ne fainai, čia yra triukai, kuriuos aš visą gyvenimą mokiau, ta prasme, o vaikai išmoksta per pusantrų metų. Bet galvoju, ne, viskas gerai, toks yra mano darbas, dabar mano ambicija yra, žinai, užauginti mokinių, kurie dar daug geriau už mane važinėtų. Tai va, bet netgi pasiekėm tą tašką, kur galvoju, blema, čia kebra išmoko, taip greitai sakau, ką. Aš irgi iš tikrųjų stebiuosi BMX-eriais jaunais. Labai tas progresas, ką aš 2 metus mokydavausi, ją per mėnesį tiesiog atrakino. Aišku, visai kitaip yra, mes nematydavom tų triukų kartais, mes būdavom kartais pirmieji Lietuvoje nulendinę ten kažką, žinai. Jo, viena yra, žinai, kai per video pamatai, kita yra, kai net neturi galimybės net per video pamatyti, o trečia yra, kai yra kažkas šalia, tu matai, kad toks pat žmogus va, iš Vilniaus, iš Lietuvos, kaip tu ten gali padaryti, oi, kodėlgi aš negaliu tai. Nes viską, ką žiūrėdam per video, tai rodo tabu, žinai, nepasiekimo. Ką pamatydavai gyvai, tu tada jau, okay. Va, mačiau priešai savo akis. Atrodo, tai kad raumenis nuskaito tiesiog kito judesius kažkaip ir jo, daug lengviau pasitara. Man irgi tas pats simpelį pamatydavai ten insane airus, kokiu Lietuvoje nepamatydavai ir galvoju, tai realu, žinai, nes per video yra visiškai, visiškai kas kita. Tarkim, būdavo, kad profai, nežinau, mūsų kablio atidarymo dabar ten atvarė profų, pasižiūri vaikai, man ten stilius nepatinka, man ten tą gyvai atvaro. Visi tokie, labas. Tai visiškai kitas efektas, žinai. Supranta, kaip fizika reikia, iš tikrųjų. O jeigu žiūri kažkokį profą, kuris tau per video yra insane, tai gyvai pamatyti iš vis ten. Laikykis. Atrodo, kad jie kitaip juda net kartais tie jau top profai. Jo, gerai. Bet čia, žinai, yra, aišku, tų vaikų irgi visokių. Vat vienas yra, kuris ten ultra talentas, pusantrų metų jau daro next level triukus. Apie talentą aš irgi galiu pasakyti. Anksčiau aš sakydavau, žmonės būdo, kai kurie pezėdavo apie talentą, sakydavau nesąmonę, bullshit. Nėra jokio talento, ta prasme, kiek dirbsi, tiek ir turėsi. Aš, pavyzdžiui, dabar viską praėjęs po 18 metų, aš manau, kad aš buvau žiauriai netalentingas skateris. Bet aš labai mylėjau skeitų, žiūrėjau, aš įsimylėjau ir aš dirbau. Ir aš grinai savo visus kilsus juodų darbų išdirbau. O matau, kurie tą patį gali išmokti labai lengvai, organiškai kaip gytis. Ta prasme, mes ten kaldom, iškaldom su draugais vieną kokį triuką. Gytis tvarydo, ten vieną kitą pasibandydo, ten sen triuk. Pečiais guštelų ir toks galvoja, nu come on. Ta prasme, biški numuždo motivaciją. Puikiai tave suprantu. Tai va, bet gerai, žinai, visokių yra, visokių reikia. O ką darai, kai matai, kad vaikas, nu, nereikėtų jam ant skeito stovėti, gal jam per pavojingą, nes tikrai jaučiu ir tokių būna, kur visiškai ten ar, nu, tai ar koordinacijos trūksta, arba šiaip gal drąsos kažkokios, neprasilaužė, metai praeina, vis tiek viskas taip pat, ar iš vis būna tokių vaikų, ar vis tiek kaip tu pats praėjai pro darbą, galbūt talento daug neturėdamas sugebėjai išmokti viską, galbūt ir tie vaikai prasilaužia galų gale ir tokių gal atvejų nėra, kad labai ar yra. Tu žinai, daug dieve, kad vaikas būna užsidega koks vyras, kur už tave aukštesnis daugiau sveria ir užsibrėžia ir matai, kad nu, tikrai jau biškį traukinys nuvaris ir ant rampų užlipo trūkčio šia pat, tai tada va stresas, kai jau tikrai nieko negali padėti, žinai.
O vaikus visada gali prilaikyti, padėti, taip toliau, viskas yra tikrai lengviau ir niekad, niekad aš tikrai nenumušinėsiu ir nesakysiu, klausyk, skeitai ne tau, tu tikrai pasirink kažką kito, nes niekad nežinai. Mhm. Ant vienų vaikų, ant Vainiaus pirmą dieną atvarė, aš iš karto pamačiau, kad čia kažkas bus insane, iš karto turėjau pokalbį su tėvais, sakau, Vainis yra pirmas vaikas, sakau, kur atveskite man, iš visiškai nemokamai norėčiau individualiai patreniruoti, nes man pamačiau kažką tokio, ko dar nebuvau matęs, tai va. O yra vaikų, kur atrodo visiškai ant skeito nepastovi. Nu, vardais gal nevardinsiu dabar, bet yra, kas visiškai nepastovėjo ant skeito, atrodė tragedija, aš galvos jėmės, o Jesus, ką reikės daryti, dabar man šitą vaiką čia paliks bent dar porai mėnesių. O paskui, bum, staiga prasilaužė, gerų skeiterių tampa. Tai būna labai įvairiai. Tai aš visą tą mūsų skeitimo kraja yra labai laisva. Neturime ko grafiko, kažkio režimo. Tuo labiau, kad po pirmųjų pamokų tu matai, kad vienas vaikas labiau žavis didelėm rampom nori jas išmokt dropint, kitam įdomu kažkius sunkius techniškus trikus kalt, lietai ten bortu, kiekvienas yra labai individualus, neleidi visiems laisvai pasirink ir, žinai, padaboji, patari. Mhm. Tai sakau, tai visą leidžiu vaikam laisvai eksperimentuoti, žiūrėti, prilaikau, pasaugau, patariu. Na, bet dažniausiai tie vaikai, kuriem tikrai nelemta ir koordinacijos neturi, tai pažinėja, tiesiog patys pajaučia, kad neprogresuoja, nejaučia kažką malonumą. Yeah. Kai kuriem būna tiesiog labai faina tiesiog toj aplinkoj būti, paredėti su skeitu, pakalbėti su skeiteriais, matyti tą, kai kuriem ir to reikia, žinai. Viskas yra gerai, nebūtina važinėti su skeitu ir šredin. Kažkas tampa ten filmeriu, žinai, kažkoks ten, nežinau, nejudresnis tenai vaikas. Tai viskas yra cool. Vieniem yra, pavyzdžiui, labai faina tiesiog būti to lifestyle dalimi. Tai leidžiu laisvai jam pasibūti. O kaip vat būna, kai vaikas vis tiek eina lanko pas tave pamokas, tobulė, nu ir tu jau matai, kad nu jam kaip ir nebereikia jau tas pamokas eiti, jau apie tai kalbėjom šiek tiek, bet pat man įdomu, ar tu pats kažkaip papraučini, ta prasme, nu neišvarai ten, bet sakai, kad nu viskas, tu jau gali tikrai on your own varyti ir nes tiek šitie sportai, jie yra tokie laisvi, jie yra labai kūrybiški. Tai, nu, ta mokykla, tu jo duodi pagrindą ir noris paleisti jį, kad jis pats savo keliu eitų ir pats ieškotų būdų, kaip ten toliau tobulėti. Tai vat, ar daug tokių atvejų turėjai? Tikriausiai turėjai, bet kaip su tokia užduotim susidorodavai? Na, matai, tas kit mokyklos formatas irgi yra labai laisvas. Vėlgi, to pačio Vainiaus, jis ten pavažinėjo, jau tikrai pradėjo šias varžybas namėti, ne kartą jo mama klausė, klausyk, kaip tu manai, ar jam vertai, na, nes ką, vaikui dar 10 ar 9 metai, jis dar pats nelabai gali nuspręsti, bendraujasi tėvais. Sako, kaip mane, ir verta jam toliau dar lankyti pamokas, ar jis turi ten ko išmokti. Ir vėlgi, iki šių dienų aš ir pats mokausi. Tarkim, jeigu anksčiau vaikus jau išmokau išmokinti visų basicų, tai dabar va kartu su vaikų augančiu progresu išmokau juos išmokinti tokių triukų, kuriuos man pačiam labai baisu jau padaryti. Išmokau juos prilaikyti juos darant, juos užmotivuoti daryti tos triukus. Tai reiškia, jis tiek stengiasi ieškoti šio, būdų, tai, kaip juos dar tai, progresinti. Tai, ir tai iš pradžių, sakau, pasiekdavo kažkius ten beiskus, apmokindavau ir aš tą prasme pats skydavau, kam, lem, aš jums nebežinau, ką čia padaryti, žinai, čia prasidarėjau, aš nežinau, kaip jums padėjo, tą prasme, tu turėjau įsigrasinti, varyti toliau. Ką man daryti? Tai va, dabar pasiekiau tą lygį, kai tikrai galiu coachinti jau ir advanced vaikus, kai galiuos mokinti jau rimtų dalykų, tai išmokau netgi ir tokio dalyko. Yes. Vėlgi, niekad per prievartą neskautų turi lankyti skūlą. Tai dažniausia vaikai kažkiek paaugiau, susiranda draugų ir jau jie patys įlieja tą tikrą, žinai, gyvenimą. Tai va. O čia tai buvo praktiškai jų pasirinkimas. Taip, kažkaip organiškai gaunasi, bet kol nori, to lanko. Ir vėlgi, kas yra skate mokykla? Pavyzdžiui, žiemą, kai kablys, tarkim, Vilniuje yra ten viena iš kelių vietų, kur galima važinėti. Tai kablyje jie turi laiką, kada parkas yra skirtas tik jiem, niekas daugiau nesimaišo, jie žino, kad tuo metu bus tik jie, jų draugai, bus žmogus, kuris patarė, žinai, tai ne tik skūlas, kiek kažkokia vieta va patampa prasivažinėjusiam vaikam, kai ateina, susitinka va savo treneriu, draugais, žino, kad bus užbukintas parkas, tai daug advantage'ų gauni iš to skate skūlą. Okay. Ir dar iš tikro, kalbant apie skate skūlą, kol dar nuo temos nenukritom, įsivaizduok, nėra buvo nei vienos traumos per visą laiką skate skūlę. Stovyklose būna, gimtadienėse būna kažkius trešų skate skūlas, būtent yra ta programa, kur susirenka jau rimtai nusiteikę bičiukai, tai kažkoks, žinai, vienas kitas įdrėskimas, bet stebuklas. Nenoriu prisikalbėti. Geras. Tai va. Aš dabar irgi kitos vaikus pradėjau mokinti, tai
Būna kartų, kai baisu tikrai toks... Na, man tu nori? Iš jūs baisu žiūrėjus, matai. Kita dėma. Jo, su bėmigu biškį sunkiau tą vaiką prilaikyti, tai kartais toks tu nori, kad jis progresuotų ir matai, kad jisai nori jau peržengti tą slengsti kažkokį, ar ten nuo kvarterio nuvažiuoti, taip, ar kažką. Kaip dabar... Kaip elgtis. Bandai ieškoti visokių būdų, kaip jį užbildinti kito momentą, žinai, ir toks... Tikrai, ir šiaip jau atsirant toks lūžis, kur vaikas sako, aš noriu šok žemyn reilą, nu, ir tu matai, kad žiauriai pavojinga, bet to pačiu metu supranti, kad jam jau metas, kad nu, jis jau turi. Ir nu, baisu, kai vos neukai tėvuką, žinai, bet užsimerki ir sakai, nu, šok iš visų jėgų, bandyk dar, kai jau matai, kad jau nebegali prilaikyti, kai atėjo metas. Tai tu sakai ir taip ir net, sakai, nu, daryk jau kaip jauti, žinai. Yeah. Tai lygiai taip pat ir tėvai jau čia sako, nu, norim, kad vaikas progresuotų, žinai, kad rezultatų pasiektų, bet jau tas lygis, kur jau kartais vaikščiamas peilio ašmenim, žinai, kur jau rizikinga. Yeah. Bet, nu, čia yra ekstremalus sportas. Taip, iš kitos pusės dėl to daug kas ir renkasi, kad va, įveiki kažkokį labai baisų, susikaupi, padarai ir tokių tu ten emocijų gauni, adrenalinas įskiria, tai... Taip. Daug kas dėl to ir aidina, žinai, gaudo pastovi tą jausmą, priklausomi nuo jo tampa. Na ja, adrenalinas tai tikrai kelia priklausomybę, manau. Trum. Ok. Įdomus iš tikrųjų. Įdomu, kaip ilgai tu jau tai darai, tikriausiai ilgiausiai Lietuvoje. Corin Doras irgi užsiminėja panašią veiklą ir saugusiems irgi daro pamokas. Mm-hmm. Bet jūs turbūt vieni pirmųjų buvot. Tesant uždarų parkų ir šitų facilitčių tokią temą, kaip manai, ar yra Lietuvai šansų turėti pasaulinio lygio indorą? Yra. Iš tikrųjų, visokiausių kalbų yra buvę. Kaip minėjau, vienas pagrindinių tokių aktyvistas, tai labai dažnai žmonės, kai atsiranda toks projektas, nu, susisiekia klausia informacijos kažkios, sako, tu vadovauji tokiam parkui, nežinau, kokios čia pajamos, kaip čia išlaikyti tokį parką, kiek žmonių ateina, kas tie žmonės. Kas dažniausiai domisi, ar tai verslininkai kažkokie tėveliai? Yra, pavyzdžiui, Kaune labai daug laiko jau gvildenamas projektas. Ten yra toks biršas, vyras, Filip Tulba, jisai buvo vienas įkūrėjo Adrenaline Alley, milžiniško indoro, Corbija, Rampworks. Taip, aš su esu jau labai gerai susidraugavęs, per gal bent 6 metus pažįstu. Jis buvo atvykęs į kablį socialinio verslo... Taip, aš ten dalyvau su Jeva ir jo. Dar kažko irgi jinai turėjo ten savo versliuką, tai... ir dabar jis turi merginą lietuvį, šį gyvena nuolatos Lietuvoje. Praeitą rudenį mes Kaune irgi jisai moderavo ten Sport for Values konferenciją, kur buvo atvykę ir Adrenaline Alley jau headquarteryje būdu. Vau, wow, tai koks sutapimas. Vyksta dalykai, tai va. Ir kiekvieną kartą susitinkam, vis man Filip Tulba kalba, researcho dar, iš manęs informacijos daug prašė patarti. Yra idėja Kaune padaryti milžinišką tokį facility, tokio lygio, kad taikomas į ten į Rusiją, Lenkiją, taip toliau, kad iš ten suvažiuos, žodžiu, turizmas dirbamas su Kauno ten municipality, bet aišku, tokio lygio projektas, tai čia žvilgsnis ten į 5 metus, bet jau ne vienus metus kalbama, pratinama, einama link to projekto, tai yra vilties, kad suras kažkas tokio. Oho, pakėlė mano nuotaiką. Iš tikrųjų. Martinas dar nekartą sakė, yra užsidegęs ir Kaune, ir Vilniai dairės, irgi turi minčių kažkai gerą indorą ryti, nežinau, tik kokio lygio. Dar čia neseniai vienas vyrukas buvo irgi susisiekęs, irgi prisižiūrėjo ten Rygo, Italinė. Kaip ten indorai atrodo, sako, reiktų Vilniai, žinai, bet... Bet daug kas, man atrodo, pasiskaičiuoja, pamato, kokia realybė. Iš pirmo žvilgsnio gal atrodo, kad čia kažkoks yra money makeris, bet kai tu turbūt paskaičiuoji ir pamatai, į ką visą tai atsiriame, žinai, kokie yra įrengimų kaštai, kokios saliginai nedidelės įplaukos vėliau, tai daug kam matas didesnį researchą padarius, tas noras nukrinta. Tai... Na, ja, čia toks gan altruistiškas poelgis. Tai va, nu, tikėkimės, vieną dieną, kaip diena, taip naujiena, žinai. Ką mes turim dabar šiandieną, va, kiek parkų Vilniuje vien statoma, kiek aplink Lietuvą pristatyta prieš kelis metus, net nebūtume turėję idėjas, kad šitokia parkai atsiras, tai niekad nežinai. Ja, ja. Šiaip dabar, kai turim tokį žmogų Lietuvoje, kuris jau yra išvystęs tokius projektus per socialinę pusę irgi, tai aš manau, kad tik per tą ir galima kažkaip pastatyti, ką nors panašaus, nes nu, taip, taip, verslas taip. Tai nėra verslas, tai yra davimas community kažkokio įrankio, kad tas community tiesiog klestėtų.
Žinai, vėlgi kartais sunku, kai su kabliu stengiam išlaikyti tą indorą, kad būtų tokia vieta. Ir tu prisimeni, kaip paaugliai galvoja. Aš pats paauglys buvau, gal ateidavau kablį, ten sumokėdavau 5 litus, kai dar ten nedirbau. Ir galvodavau, blema, čia ima babkis, kiek tu babkių prisirenka. Ir dabar, nu, pusę lūpų vis nugirstu paaugliukai šneka, o, čia biznis, čia babkės daro, čia wow. Ir tu galvoji, blema, žinai, bet koks žmogus saugęs pradėjęs dirbti, žinai, ir supratęs, kaip veikia bent kažkoks, žinai, mini versliukas, nu, supranta, kad labai lengva čia viską paskaičiuot, kad, nu, neiškur tu babkių nesirinksi ir tokie dalykai geriausia atveju, žinai, gerai viskas sekas, gerai varai, tai geriausia atveju save išlaikys ir čia yra valio, nes labai dažnai tokios vietos ir užsidaro, tai džiugios, kad su kabliu sugebam jau. Tuo 10 metus bus, kaip dirbam. Nu, jūs šaunaliai tikrai ir visą laiką vis darot naujų dalykų, atrandat naujų konceptų, kaip pritraukti žmonių į tą kablį, iš tikrųjų, tai labai sveikintina, iš tikrųjų. Ir iš tikrųjų, aš džiaugiuosi ir kad turėjom seną kablį, aišku, būdavo pasiskundi ten, nes vis tiek diena iš dienos visą žiemą važinėti tenais pavargsti toj pačioj vietoj. Tai bet faktas, normalu. Kiekvienais metais su šypsana grįždavau ten ir iš tikrųjų, netgi galiu pasakyti, kad tos žiemos tokios, vat, kur tu raidinant vienų rampų visą laiką, man daugiausiai progreso atnešė. Ir aš... Geras pirmasis kablys buvo. Geras buvo, jo. Ir antras geras. Jis yra kitoks, bet aš manau, kad ten irgi perspektyvų yra ir aplink kablį dar padaryti kažkokių įdomių dalykų. Jo, va, molinė. Pamtreką pasidarė dar. Jo, pamtreką pasidarė, tai galima ir dirtus kažkokius ten pastatyti. Ir šiaip jo, faina, kad jis tokia nuo šali vieta, žinai, yra. Jo, labai faina miško suptis, turim žangaro dar didžiulę gražią pievą, jau bei baigiam ten susitvarkyti ir žalyti visą. Tenai pjaunam, suformavom, tai turiu ten irgi labai didelių ambicijų, padaryti dar lauko parką, kad fainai būtų. Vėlgi, klausimas, iš kur gaut finansų, viskas atsiremė į tai visas gražios didelės idėjas, žinai. Bet, nu va, kažkaip po truputėlį judam, kažkaip vinis po vinies. Trendų ratas apsisukęs yra, tai skeitai vėl yra tikrai trendų viršūnė, visi skeitina atrodo. Šiaip pastebėjau ir su bamaiksais labai daug vaikų atsirado, nuo, nes vienu metu tai grinai būdo vien seni veidai, nu taip iš šonu žiūrint, kaip ir skeiterių seni veidai skirstas. Aš kai pradėjau tas skeitus daryti, pamačiau, kiek daug tas skeit mokyklos duoda, kiek daug naujų veidų pritraukia. Aš nepaminu su kuo, ar stavim, su Lamsargiu, su Deiviu kalbėjau, bet sakau, hebra, darykit ką nors, davai, darom, visą laiką ragindavai. Nes jeigu nori, kad po 5 metų kažkas būtų, reikia pradėti dabar. Visą laiką niekada nepamiršiu, kaip raginai mane. Beveik kas kart susitikus, nu tai kaip ten mokyklė ar galvoji, ką nors daryti. Mes tokie, žinai, dar buvom, gal nesusibrendę tam reikalui, patys dar norėjom labai stipriai raidinti, tai jau varžybose dalyvavom, tai nei kitovo. Dabar jau man fainai, aš dabar jau galiu ramiai širdim ir iš tikrųjų, kaip pats sakei, toks iš pradžių, nu gerai, nu bent jau šaibų gausiu, žinai. Taip, labai greitai, žinai, pajauti ir dar didesnį atlygį tą visą moralinį pasitenkinimą, žinai, savirealizacija, va kažkokioj naujoj kartoj, nu, daug nerealių dalykų prisideda. Atrodo, nuvilsi tą vaiką, jeigu nepadarysi pamokos tiesiog. Taip. Tai jo. Ir vėlgi tu pamatai emociją, kai pirmą kartą vaikas nulendina kažkokį triuką ir tu iš naujo išgyveni ir supranti, ką karts nuo karto tie vaikai savo tam tikrom emocijom primena, žinai, ką jie išgyvena tuo metu. Ja. Ir kad tą būseną, tą išgyvenimą vaikų iš nieko tu pagimdė, žinai. Tu va, sugalvoji pamokas daryti, tu jį pritraukė prie BMX'ų, tą padarė ir va, wow, vaikas laimingas. Tai. Ja. Okay, galbūt paskutinis klausimas šitam podcast'e mūsų. Kas tavęs laukia dabar? Artimiausi darbai gal kažkokie yra, gal kažkokią stovyklą organizuoji, kažką planuoji, varžybas, nežinau, dabar COVID'o visą situaciją. Kokia einiaus ateitis? Teisingai pasakyti, gyvenam tokiais laikais, kai nežinai, kas bus rytoj. Va, suranda vakcinos, suranda dar kažkas, tai jau šviečias regis kažkokia šviesa tunelio gale ir labai tikiuosi, kad greitai viskas bus galutinai, visas šitas negandas bus galutinai įveiktos ir galėsim vėl pradėti planuotis, kas bus po mėnesio, po 2, po 3. Tai šiuo metu iš tikrųjų visus renginius esam prikirpę. Iš pradžių solidarizavomės dar rudenį, šiaip nedarėm, kad nerenks šių masinių susibūrimų, dabar tie renginiai ir apskritai kablio skitparko veikla vėl yra sustabdyta, vėl esame užvėrę vartus.
Tai dabar vėl toks laikas yra planavimui, apmąstymui. Bet vienaip ar kitaip, net jeigu kablio skateparko puslapį, kablyspark.lt, kalendorių skilti, kur visus savo renginius, grafikus postinam, jeigu ten atsisuktume 2021 metų, spalio pirmasis dienas, tai esu numatęs tenai kablio atsidarimo dešimtmetį. Bus 10 metų, kaip atsidarė kablio skateparkas, tai dėsim visą jėgą. Planuoju padaryti šį milžinišką renginį, visus įtraukti, visus sukviest, visus, kas kada per 10 metų kablį dalyvavo. Visą lauką aktyvacijom apstatyti. Turiu žodžiu tokią ambiciją. Duok dieve, kad nesustabdytų šitą dešimtmečio mūsų visi šitie virusai. Tai va. Planuoju neužilgą eventą paleisti. Žinai, kaip dar madinga prieš metus. Paleidom jo prieš kį mėnesį. Dabar, jeigu pasileisim prieš metus, tikrai turėsim laiko pasiplanuoti viską. Tai va toks va projektas. Taip pat va planuoju visus mūsų didžiųjų tenai stovyklų. Mūsų stovyklų sezoną planuoja irgi stipresnį, bet kada padaryti na viską tą dešimtmečio mūsų sezonas jau prasidės po naujų metų, planuoja viską dar stipriau, dar geriau. O visa kita darbų dalis iš tikrųjų, kaip minėjau, viskas ateina labai organiškai. Tai per daug aš nieko, kažką pasiplanuoju preliminariai, bet daug labai nerealių dalykų ir kartais net geriausių dalykų ateina spontaniškai. Ir jų per daug nepriplanuosi. Kaip ir šiemet dariau tenai su Švyturio Go, dariau ten treniruotės nemokamas suaugusiems, tai vėlgi sėdėjau per karantiną, atrodo, nieko nevyksta, nieko čia gero nebus. Ateina savaime tokie projektai, parašo, ei, mes tave atsirinkom vieną iš trenerių, ten darom nemokamas pamokas, gavos nerealus projektas. Ir va daug va tokių. Geras. Jo, visokias va, podcastus, laidas, taip toliau. Irgi norėčiau pasidžiaugti, sakau, kad niekad netenka pačiam rašinėti. Nesu iš tų žmonių, kur rašinėjo, ei, pakvieskit mane čia, noriu papasakoti čia. Labai nerealu, kad pati žmonės susiranda. Nežinau, kaip ir jūs parašėt, mes norėtume, kad atvyktume mūsų podcastą. Tai taip ir dauguma va, tų pačių, apie kurias kalbėjom, reklamų kažkokių, ten renginių, kolaboracijų. Labai faina, kad dažniausiai žmonės patys yra. Gal ten keli atvejai yra, kur pats labai užsidegęs buvo atėjai, ten brūkštelėjau. Tai. Okay. Tai pamatysim, ką atneš. Artimiausi metai, apskritai ateitis, bus matyt. Jau laukiu kablio dešimtmečio renginio. Ja, jungs ir jūs, žinok. Nice. Gerai, kad tinkamai deramai bumai su dalim pasirūpindavėt. Cool. Tai va, kažką gero gal padarysim. Ką, Jūniu, ačiū labai, kad apsilankiai pas mus. Mes dar turim dovanėlę tau. O, wow, fine. Tai kai tik išpakuos, Elgis, galėsim įteikti. Gražu. Jau matau, kas čia tokia yra. Ačiū labai. Tai va, turim tokią Aistės nuotraukėlę. A, čia ne Aistės, okei, sorry. Arti fotkino. Pasitaisiau Arti čia fotkino, tai va, norim padovanuoti kaip atsiminimą. Tikiuosi smagiai praleidė laiką ir dar kartą dėkoju. Geras podcastas, fainai. Ačiū. Ir nerealu dėkui jums, kad daro tokius dalykus. Labai reik tokio veiksmo Lietuvoj. Šo. Bum. Kabinetuką kablį bus, forever kabės. Gerai. Ačiū tūti. Davai. Čiau.